Aš dėl savęs gal nepridėčiau, bet dėl tavęs jau jinai. Galiu. Tai va, pradedam nuo dainų Kastyčio Kerbedžio Augusto Šuliausko, kur šiaip tu žinai, kad vokta yra ta daina. Dėl tavęs galiu. Tai yra Modern Talking Cinderella Girl. Tai va, aš buvo tokie laikai, kad 90-aisiais muzikantai tiesiog gerai skamba, parašykim tekstą ir pasidarykim karjerą. Tai šita daininga karaoke kambarį stipru. Mes beje esam čia šiaip labai nieks nemokės papildomai man už tą reklamavimą, bet čia karaoke kambarys yra Olyrio sporto bare ir vat net Augusto įkvėpė dainuot, mes vakar po rungtynių čia dainavimu to nepavadinsi, pareikėm į mikrofoną, bet šiaip smagi vieta, tai galite apsilankyti. Tai Cibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Labas bičiuliai, labas Žiliūnai. Labas. Labas Augustai. Labas. Praėjo 3 savaitės nuo mūsų paskutinio susitikimo, pažiūrėjau, 14 rašinėjom. Aha. Tai galvoju, kas pasikeitė, nemažai pasikeitė. Žalgiris teoriškai pabaigė sezoną, ką buvo galima nuspėti. Krito visų laikų rekordas Eurolygos. Ko nebuvo galima nuspėti? Ko iš labai sunkiai atrodo buvo galima nuspėti. Nu ne, galvojom gal koks Džeimsas už džiazuos. Bet šiaip apie tokius dalykus tu negalvoji, kad kaip Nigelis, kad galvoju, kad šiandien, plema, šiandien kažkaip gerai. Mm-hmm. Ir aišku, esminis dalykas, kad Kretinga NKL pusfinalį. Čia pagrindinė podcast'o tema, Ne, jau, matai, nieko įdomaus neįvyko, tada apie Žalgiriukus turėjau kažką pasakyti. Dabar tai, žinai, Kretinga tiesiog daro tą, ką Kretinga daro. 3-0 Telšiai dabar suduva pirmą mačią. Nu, čia, bet ar tu galėjai tikėtis to? Iš tikrųjų, pripažinsiu, aš nesidėsiu, kad čia Kretinga, nu, nelogiškai viskas vyksta. Pirmas rungtynės pusfinalio Marijampolėj, Ruikis nežaidžia, nes Jakštas krūtinkaulį suskaldė jam, dabar jau antram žaidė, bet buvo įskilęs. Stašys meta 14-2 metimų, Kretinga laimė prieš Marijampolę. Nėra logikos. Nėra logikos. O kaip, ar jums daug logikos Monake pasirodė mačia kaip Žiliūnai? Pirmas įspūdis. Būsiu atviras skeptikas gal. Aš dušiai labai norėjau, bet aš netikėjau. Pirmiausia, prisimenam mūsų gal pirmosius podcastus. Tada kažkaip akcentą dėjau, tu berods klausiai, Madridas ar Monakas. Aš sakiau, Monakas finale, Monakas nuneš Eurolygą. Ir kažkaip tada akcentavau fiziškumą. Ir ne pirmą sezoną tas krenta į akis. Ir tas vienas iš veiksnių pagrindinių, ko gero, ir buvo sėkmės faktorius. Jeigu per pirmus du kėlinius tu viens prieš vieną prasileidi 30 taškų net, ir jeigu po to yra kalbama, kad fiziškumu tave suvalgė, nesuvalgė, bet tiesiog nugalėjo, jeigu tu iš minus 15 gali grįžti valio, reiškia tu atsakei to fiziškumu, bet iš esmės, Monakas buvo fiziškesnis. Monakas žaidė taip, kaip turėjo žaist. Aišku, jiems irgi buvo psichologinė įtampa didžiulė, nes pralaimėjimo kaina irgi buvo milžiniška. Visi nori būti antri dabar. Lygiai taip pat kaip ir vakar Müncheną nugalėjo, sako, tai mūsų finalas. Kad mes būtume antri, visi nori to namų arenos pranašumo ketvirtfinalį, kalbos nėra. Nu, bet vėlgi, tokie momentai, kada, sakykim, Trinkieri kalba apie tai, kad epitetai vėl eilinį kartą dalinami žaidėjams, dėl to, kad jie nesustovi gerai, kietai nesužaidžia, kaip praeitam podcast'e kalbėjom apie Samnerio, lyg ir gerą atkarpėlę ir po to pasadinimą ant suolo, tai dabar realiai du žmonės, kada buvo iškritę, kada dar Arnas gavo traumą, kada, iš Lavrinovičius nieko mes nesitikėjom, bet realiai mes 7-8 žaidėm. Tai jeigu tokiose situacijose pralaimi vienas prieš vieną ir trenerio rotacija yra siaura, tu tiesiog negali laimėti, be to ir open shotsai visi nesukrito, gali sakyti, kiek sujudėjo kamuolys, kiek turėjom gerų progų, jeigu Menikas dar savo sumetė, Evansas nesumetė savo, tenka tą pripažinti daugiausiai. Prasta mačia kiek, 17 taškų. Jo, turėjo, aišku, ten kaip ironizavo dar Tomas su Ryčiu, kad kai jis ten kojas susideda gerai, dar gal kamuolį spėjo sumušti, turi pataikyti, nesukrito tie metimai, nepataikysi nieko nebus. Vėl mes pralaimėjom kamuolius, kaip ir pirmosiose rungtynėse, vėl mes daugiau prasižinginėjom tose rungtynėse, vėl varžovai daugiau susimetė baudų ir Maikas Džeimsas net ir pats tik vieną tritaškį iš trijų pataikęs ištraukė, gali sakyti. Pradžioj labai gerai sujudėjo, ir Dimo. Čia Laurino gal faktorius, vėl kalbam apie fiziškumą, apie kietumą, apie jo galbūt kaip žmogaus gal minkštumą, charakterio tokio truputėlį neturėjimą. Čia galima atskirą podcastą daryti Laurinas prie Kazio. Laurinas prie Trinkierį, ypač prie jo tik atvykimo,
ką mes kalbėjom, atsimenat? Ir prieš 3 savaitės ir anksčiau, aukas čia pasidarė naujas žaidėjas, atsirado flauteriai, atsirado žaidimas veido į krepšį, nugarą į krepšį gimdyti nebereikia, viskas čia pagreitėjo 2-2 ir atsirado naujas lyderis komandai. Ir va dabar nieko vėl neliko. Nesakau, kad polime Laurinas nesužaidės, neturėjo net kada tą padaryti. Tiesiog gynybo jį apstumdė ir Dimo užsikūrė, nors pirmosiose rungtynėse niekogi nebuvo sumetęs. Su nuliu baigė pasirodymą tada dar prie kazio tame mače. Tai va, tokie pagrindiniai momentai. Aš galvoju vis tiek, Monakas su savo fiziškumu, su komplektacijos stabilumu, su praktiškai nepakeista sudėtimi. Čia Madrido ir Monako. Leist. Jo, Madrido ir Monako realiai tokia teorija. Sudėti išlaikyti stabilę. Tai jei Madridas eina per veterano aukštą IQ, galima sakyti, ten didelio raumenio nėra ir šuolio galingo nėra. Čia einame mes grinai per jėgą, per raumenis. Per atletiškumą. Tai va, tai ir lėmė, aš galvoju, kad nu Žalgiris, pasižiūrėkime sudėti Monako ir Žalgirio, nu Monakas yra tiesiog atletiškesnis. O kad ten žaisdamas tu jauti labai didelį spaudimą tribūnose naip tol, ten vos ne 50-50 buvo situacija. Neutrali sąlyga. Taip, viena iš tų salių, kur tau yra žais lengva, ar tu žaistum Münchene, ar tu žaistum Berlyne, jeigu varžoms yra svarbus maršas, ten visada bus praktiškai 50-50. Taip kad šitoj vietoj ne salė lėmė, aš galvoju, tiesiog, nu, tiesiog Monakas buvo geresnis. Tiesiog buvo geresnis. Aš nesupratau vienoje vietoje skandavo visą salę ritmą. Ir galvoju, ar čia Žalgirio žalio baltų užvedinėjo fanai, bet žiūriu, kad ir Monako ploja. Tai ar jie pasijungė Žalgirio skanduotę, ar Monakas turi tą pačio ritmo kitai žodžiai savo skanduotę? Nesu atkreipęs dėmesį. Nu, aš tai nežinau. Jo, įdomu tokį. Kaip tau, Augustai, atrodo tas fiziškumas ir nepataikyti metimai? Esmė? Aš tai sutinku, man irgi, kai buvo likę 5 ar 6 rungtynės, tai būtent rungtynės su Monako buvo tos, kur turbūt vienintelės, nu, išvykoj, bet ir šiaip pagal Monako žaidimas ir visą sudėtį stilių žaidimo buvo tos rungtynės, kur aš labiausiai, vienintelės, kur būt, turbūt, kur netikėjau, kad Žalgiris bus favoritas, nes visose kitose tu matai silpnų vietų, o tenais taip yra tų silpnų vietų, bet tiesiog jas nu, nelabai tinka Žalgiriui. Ir Monakas padarė tą patį, ką ir daro kiekvienose rungtynėse. Dėl to, kad dėl savo geros gynybos, dėl kovos dėl kamulių polime, jie tiesiog turi daugiau atakų negu varžovų komanda. Ir kai tu turi daugiau atakų ir kai tu turi savo komandai Jamesą, Okobo, Jordaną Lloydą ir dar visus kitus, kad ir Donatas Motiejūnas gerai sužaidė vienas prieš vieną, tai nu, tu tiesiog susimėsi tos metimus ir laimėsi ten ar keliais taškais. Taip nepakrito daug tų laisvų metimų, bet tas man iš kitos pusės, pavyzdžiui, iš Keenan Evanso pirmom kelinį, nu, Trinkeri sakė, we lacked personality. Mhm. Ir man atrodo, į tą personality labai įeina tas, vat, kad tokiose rungtynėse, kur tu žodbūt reikia laimėti, kur matosi, kad veikia tave psichologija, nes nu, turi prameti laisvus metimus, tai tikrai kažkiek veikia. Tai, bet Šmitso gal metimai pramesti... Ne dėl psichologijos, ne, dėl fiziologijos. Šmitso ne. Šmitsas porą gal pramėtų. Jo, Šmitsas tikrai matėsi, kad dar neoptimalios formos gynyboje daug prasileido, bet ką norėjau pasakyti apie Evansą pirmam kelny. Ji pikenrolo metu prie jo buvo 2 žmonės ir jisai nusimesdavo kamulius ir leisdavo mesti kitiems žaidėjams. Kai tuo metu 5 buvo Heisas, Gedraitis, Ūlė ir Arnas. Ir Monakui tai yra okei. Okay. Kito aikštelės pusėje Žalgiris tą patį darė su Jamesu. Jamesas tiesiog laiko kamulį. Palaukia, kol aukštųgi Žalgirio nubėga ir tada atakuoja vienas prieš vieną. Tai vat, kai tu matai, kad komandai neina, man atrodo, kad Evansas, ir mes tą matėm ne vieną kartą šiam sezone, kad norėtųsi daugiau savanaudiškumų iš jo. Ir nu dabar jau aišku, kad jisai tą kažką darys kitoj komandai, bet man atrodo, kad to pritrūko vat, ir šiose rungtynėse ir tam pirmam kelny, kuris nu realiai iš kart uždėjo tau toną rungtynėse ir tu priverstas buvai vytis realiai nuo -10 praktiškai visą likusį laiką. Ir tada tas fiziškumas Monako vis tiek galiausiai išsilaikė, nes jisai yra toks kaip pastovus dalykas. Jie kiekvienoje atakui tave smaugia, neleidžia priimti kamulio, neleidžia daryti derinių ir nu, 66 taškai to rezultatas. Tik tais gaila, kad teisėjai tada ten galia su ta bauda. Va ten iki galo aišku kažkaip, nes dabar jau lyg kažkas atrado straipsnį taisyklių fake three throws. Fake free throws, taip, kad yra kad toks punktas. Vaidyba atseita, ne? Tokia, nu, kad nu, ne, nu, tipo, turėjai suvaidinti įtikinamiau. Jo, taip, kad tau palankė atšuotų kamuolys. Bet Monekė tiko. Taip, bet Monekė metė normalią trajektoriją, metė nu, normalią baudą. Bet čia jau prasideda čia spekulacijos. Šokių konkurso vertinimas man. Tai, jis gražiau čia, lanką pataikė. Jo. Bet jis metė, nu žiūrėk, aš sutinku, kad realiai esmė yra nepažeisti taisyklės, kad tu turi pataikyti į lanką ir neperžengti linijos. Tai nebuvo pažeista, nes aš ir esu šitą girdėjęs irgi daug kartų. Turbūt, kad svarbu pataikyti į lanką, nesvarbu kaip meti. Taip, taip. Bet yra ta taisyklė fake free throw, bet, nu, Menekas, akivaizdu, kad tai buvo fake free throw, jis kaip pasą davė.
kaip nuo kitos aikštelės pusės per visą į kitą pusę greitos atakos duotum perdavimą. Nu, bet čia sunkus vertinimas. Faktas, vėlgi, žiūrėkit, tu tokioj... Taip, taip, tokioj situacijoje tu meti baudą, vis tiek tu galvoji, aišku, tu privalai nepataikyti, bet vėlgi tu galvoji apie kamuolio atšokimą. Nu, vėlgi, ar ne, jeigu ten didelis meti, galbūt labiau į tą pusę, jeigu ten labiau į tą pusę. Aišku, smetė kaip rankininkas, viskas tvarkoja šitą vietą, nu, bet aš galvoju, kad vėlgi... taisyklę, kurią reikia turėti omeny ir ją labai labai apibrėžti. Kas yra fake ir kas yra real šitoje situacijoje. Čia panašiai, kaip žinai, traukia kamuolį šužibio metai žmogų. Nu, gerai, visi stengiasi mesti kojas, bet tarkim, nu, vat, šaus kažkam į galvą, jis mes tau į galvą. Vat, ir sakys, čia nebuvo feikas, čia buvo real situation, aš kitaip negalėjau pasilgti. Jo, aš į kojas nepataikau, aš tau į galvą vrombinau, tiesiai į kamulį, žinai. Jokingas tai, būtų ant slow motion buvo ir pasileidžia. Burbūdį. Jo, bet tai yra, nu, grinai feiko situacija, nu visiška, nu, tu trauki kamulį su tikslu mest į varžovą. Žinai, pabandyk žaidimo metu, būdamas iš ties vidurį mesti varžovą, viskas aišku, kuo baigsis tavo veiksmas. O kai tu trauki iš užžibio, kažkodėl tai yra toleruojama ir tai apie jokius veikus mes nekalbam. Bet čia taisytini dalykai tokie. Jie kaip ir nu, taisyklėse bandė apibrėžti tai, kad reikia pataikyti lanką, nes nu, žinai, į lentą tai iš vis susitariu su aukštu kokiu, aš to mesiu lentą, jo, tu dėk eliupavos. Bet tai subjektyvu visiškai. Bet labai, padarė labai. Lanką. Ir taip, lanko dabar jau neužtenka. Taip, ir neperžengė linijos, viskas padaryta gerai. Ir aš taip mečiau, aš taip metu, nu koks kieno reikalas, pagaliau. Kas apibrėž tą metimą. Čia taip pat kaip metis, žinai, į lanką, nepataikai, teisėjas traktavo, kad tai buvo metimas, ir tu gali pasiėmęs kamuolį apibėgęs lanką testą ataką, ir tau dvigubo nebus, ir tu gali žaisti toliau. Tai nebuvo perdavimas, nors aš į lanką nepataikiau, ir bolą paleidau, bet aš apibėgau, gynėjai aplenkiau, aš pasiėmiau kamuolį, aš galiu testą ataką. Tai vat irgi, žinai, tai nebuvo perdavimas, tai buvo metimas, teisėjas taip traktavo, nors aš nepataikiau į lanką. Čia geras point, kad... ir ataka tęsiasi. Kitas žaidėjas tai gali tiesiog mesti kit... Ten būna žaidėjai, kur vieną ranką baudas meta. Taip, taip, taip. Arba... Ko tik nebūna, jo, apskritai. Jo. Kas tik kaip nemet. Ir kuris pirmą kartą mato tą žaidėją. Taip, Saša Kaunas kaip mesdavo baudą, atsimenu. Nu, nebus, kad pirmą kartą matys, bet, nu, bet vis tiek, jo. Nu, toksai sakau. Loophole, nežinau kaip lietuviškai. Skilė taisyklėse, kurią jaučiu reikia taisyti. Ir nu, gaila, kad šį kartą nepamatėm, kas būtų, jeigu būtų, žinai, leidę tenais... pabandyti atkovo tą kamerą. Aš galvoju, kad čia vasarą Eurolygos teisėjų asociacijoje bus ne vienas ilgas mitas. Ir reiks tiesiog su peržiūrom akivaizdu reikia jau irgi apsibrėžti daugiau, nes kuom tai tampa. Čia labiau LKL gal. Nu, tiesa. LKL, bet ir, bet nu, ir Eurolyga. Ir Eurolyga, ja. Žinot, vis tiek bus tų tokių pakeitimų. Grįžtant dar prie žaidimo, man patiko tavo mintis su Evansu, kad jis taip, geras yra. Tai, žinai, Evansas yra per geras abiem prasmėm. Per geras jau ir Žalgiriui, ir jo. Per geras kartais dėl to naglumo tokio trūkumo, kur, nu, bet kaip aš čia dabar vienas žaisiu, tai yra, draugai. Ir ypač dar pirmam kelny, kai, žinai, kai komandos žaidėjas sunkiam nori... Sunkiam kelny. Bet tu pirmam kelny, kaip žaidėjas, tu nori įvesti savo komandos draugus į ritmą. Tai aš suprantu iš kitos pusės, kodėl Revansas žaidė pagal taisyklės, žaidė pagal tai, kaip gynyba jam duoda žaist, bet kartais iš tokio lygo žaidėjų kaip Evansas, iš komandos lyderių tiesiog man norėtųsi daugiau to tokio savundiškumo ir kad geriau jau jisai mestų, negu mestų Kevarijus atėjusias vidutinį metimą, jo, kur gerai jūs per rankas, pataikai, turėjai gerų rungtynių, mes džiaugiamės labai, bet aš vis tiek gyvenčiau su Evanso metimu, negu su Heiso vidutiniu. Aš dar pratęsiu mintį, dėl fiziškumo buvau užsiminęs išraiškingą, iškalbingą statistiką, Monakas nepataikė. Tragiškai nepataikė. 3-18 žaidė namie, bet koks momentas, pažiūrėkime, mes metėm vienodai 20-30 praktiškai. Irgi nepataikėm 7-29. Monakui nebereikėjo mes iš toli. Jie dvigubai daugiau 20 susimetė. Tiesiog tu neprieini prie kašio, Monakas prieina. Tai va, ir susirenka tuos taškelius. Šiaip absurdiška ir nelogiška, kai mes su tokiu pataikymu ir su negeriausiamis lyderio rungtynėmis vis tiek dar ten iki galo sėdėjom įsitempę. Tai. Taip, ir tik šiam 9 prasileidom. Nu, tai irgi tai pagarba Žalgiriui, tai respektas visiškas. Tai kur bendrai geras, prastas rezultatas. Bet rungtynės, sakyčiau, labiau teigiamai negu neigiamai. Sakyčiau, Monako, nu negeriausias rungtynės, negeros, prastos Monako rungtynės su įtampa visą laiką. Jau atrodo pabėgai, turi 15+, leidi grįžt vėl, kame reikalas, kas čia yra. Bet šiaip labai geros Donato Matijūno rungtynės ir nežinau, ar jums nekilo ta mintis stebintą Matijūno žaidimą ir ypač ataką, kur prieš Birutį, duok čia, bum, bum, taškai. Gal galvoje nekilo mintis, kur... kažkaip nebilėsiam kalbėję, kad Matijūnas pats yra sakęs, kad labai nori Žalgirį žaisti, akivaizdu ir už mažesnius pinigus, ir kad Birutis ir Matijūnas, ir kad vos ne, jeigu reiktų rinktis, vieni dar galvoja, bet čia Laurynas jaunesnis, gal
kaip išversti long terme. Ilgalaikėje perspektyvoje yra geresnis pasirinkimas Birutis, bet žiūrint va tą mačą, man mintise toks, nu kur geresnis, nu aš taip galvoju, nu norėčiau aš tą motyvą, nu štiek, galbūt net ir abiejų, dabar per turint daugiau pinigų turėt abu. Kaip jūs galvojat, kaip žiūrint į Motiejūną, ar užsinorėjai Žalgirį Motiejūną, tiesiog suformuluojant klausimą. Kas nori pirmas? Žilva. Jau matau, Žilva. Aš šiaip ne, nu... Žilva galvoja žodžius, kaip čia gražiau pasakyti dabar. Aš neturiu atsakymą šitą klausimą, bet aš manau, jeigu Monakas eis, Monakas siūlis Doncijai, ir vėl bus likęs brandalys. Aš taip galvoju, apie kažkokį komandos išformavimą tikrai nebus, kad kai buvo su Grigo. Erginas atvažiavo, Grigo liko vienas, suformuoto naujo komanda yra rezultatas. Liks jis ten tikrai, o kad Dimo sužaidė valio, faina, gražu, su ambicijom gal kažkam asmeniniam, jo labai, kad pirmosiose rungtynėse liko su nuliu irgi. Tai va, tai suveikia šitoje vietoje. Ir vėlgi, nu, gerai Italas pasakė, jeigu sušis suminkštėjo mūsų Laurinas, leido tau įmest vieną, kitą, trečią, aš esu karstas, pirmin, duokit kamalį, galiu, pritrauksiu, pranašumas iš karto, kaip Benas Matkevičius sakė, kas yra krepšinis. Tai yra pranašumas sukūrimas. Viskas, susikūrė pranašumą, ar po pirmo, ar po antro, ar po trečio perdavimo, tas pranašumas virs metimo galų gale, arba kažkokia tavo pliusinė situacija. Viskas. Doncė susikūrė pranašumą. Per pirmas kelias atakas nuėjo su Mike James'u, pasidarė persvarą, ir to užteko. Ir nuėjo. Nu, Mike'as James'as su kokiu Larkinu, Howard'u kartais pasiginčiu dėl pranašumo. Kalbėjom. Leido mėto ir mėto ir sumeto. Bet jo, tiesos labai daug. Ir jošk, bet žinai, tavo gal išsipildytų mintis, kurią tu sakei, kad Monakas čempionai, tai hipotetiškai, Monakas laimė Eurolygą, Matyvūnas pasiima titulą, susipakoja čimudanus ir su savo Brigita, kurią per transliaciją 5 kartus parodo, draugė keliauja va, tik Kauną dasimušnės pinigų pasitai. Tikrai, kad gal krepšinių jau irgi nebėra tiek užsteigimo, tai kaip tu, Augustai, žiūri, įdomu. Man tai, kaip pasakyti, aukščiausio lygio profesionalas Donatas, čia visi tą žinom, Monako komandoje jį dėl to labiausiai ir gerbė. Ir aišku, turi įgūdžių savo, nuostabių vienas prieš vieną, tie metimai dešinę ranką, turi savo minusų, kuriuos irgi visi žinom, bet tiesiog Žalgiriui su tiek pinigų, kiek turi, kad ir dabar daugiau turi turėti 3 centrų, nemanau, kad yra prioritetas. 3 centrus turėti yra ok, bet tada turėtų tikrai turėti, nu, Donatas Motiejūnas turėtų būti kitokio tipo centras, negu Laurynas Birutis ar Kevarijus Heisas. Ir, na, mokėti pinigus, nes, nu, Donatas vis tiek nežais čia, kad ir tu sakei, kad uždirbės tų pinigų, nežais čia už labai mažus pinigus. Tai, nu, kiek, sakykim, 200? Čia be šansų, kad jis žaistų už tiek. Ne, nu, bet jis sakė, kad aš, nu, iki ten nu, labai nusimažinsiu. Aš nemanau, kad jis tarsi tiek nusimažins. Aš kažkaip žinok, nu, Kinijoje kiek susirinko pinigų. Manau, kad nereik spekuliuoti to. Jo asmeninis reikalas. Pinigai nesvarbu, tai, bet tiesiog visiškai. Man atrodo, kad Žalgiriui užtenka 2 centrų. Man atrodo, kad Žalgiriui reikia taškus, kurie renka žaidėjų perimetre, o ne iš vidurio polėjo pozicijos, nes čia užtenka to, ką ir duoda Birutis ir su Kevariu, su Heisu. Jeigu tu turi žaidėjus, kurie sukuria panašumą pirmoje antroje pozicijoje, tai įmes taškų tau ir tas vidurio palėjas. Nes jisai turės tiesiog nu, laisvus metimus. Tai imti Dimo, kuris tau duotų galimybę kartais sužaisti nugarai krepšį, bet galbūt yra na, visgi žaidėjas, kurie atakuoja komandos gynybai, bando atakuoti, tai nu, aš nemanau, kad Žalgiriui tiesiog tokio profilio žaidėjo reikia. Ir čia net nėra klausimas labiau apie Motiejūną. Čia tiesiog yra apie klausimus Žalgirio komplektaciją, kiek jie turi pinigų ir taip toliau. Gerai, apie 3 atsakėjai, o jeigu vietoj Biručio Matejūnas kitam sezonui? Irgi ne? Ne. Supratau, tai nebelyšiu to. Gerai, tai lėkim iš Monako, gal bendrai praskriskim pro visą tą sezoną ir vat, pradėkim įdomu. Susigalvokim iš 10 Žalgirio sezonui įvertinimą ir su 3 vienu metu pasakykim, kad žinai, kad nebūtų tokio, bet čia... kiekvienas kaip galvoja. Kiek viską? Iš 10 visą sezoną vat, įvertinkim. Bendrai, iš 10 balų. Iš 10 balų kiek duodam. Tai va, 3, 2, 1. 7. Nu, bet čia klasikinis atsakymas, nuo 1 iki 10 vis laik 7 bus. Nebent tu klausi apie Madrido Realą. Nu, tai ok, tipo. Ne, nu, pažiūrėjau, Baskonė, 9, sakyčiau tada. Nu, ne, na, gerai. Nu, kiekvieną galėtų. Nu, jo, bet žinai, kaip būna, sakai, tipo, įvertinti kažką nuo 1 iki 10, bet nesakyk 7. Na, jo. Pasirink, aš svaršiau apie 7,5 dar. Bet nu, aš apie 6 arba 7 galvojau. 8 per daug, 6 mažai. Taip, šiandien. Nu, sakyčiau, kad net 6 yra fair. Nepasakėjai, žinai, savo.
Nesakyk septyni. Nesakyk septyni. Daugiau ar mažiau? Ne, tai, nu, tai septynis ir sakau, nesakyk septyni. Bet, nu, vėlgi, tęsim šitą mintį. Yra, nes nepatekom, bet nėra, aš sakyčiau, kad toks nusivylimo. Harry, turbūt reiktų, aš galvoju, reiktų du vertinus čia, kaip mokyklą reikia padaryti, išvest vidurkį vis dėlto aritmetinį, aš galvoju, iki ir po. Nes, nu, rezultatas viską pasako. Vienas su dideliu minusu, kitas su pliusu. Ir trinkieri teisus. Alibi garantuotas, su teigiamu pergalių balansu, su 50-50 pergalių balansu tu top 10 esi. Su tuo, ką atvažiavai radai, traukiai kiek galėjai, tai buvo dobelių, tai buvo pirmas labai sunkus mačas, pralaimėjimas apmūdus outsideriams. Gal vienos pergalytas ir pritrūko, aš galvoju, galbūt. Žinai, tai čia turėtų būti du vertinimai. Galim komplektacija, žaidimas galim, ir ką dar galim išskirstyti. Galim gal apie žaidėjų vaidmenį pakalbėti šiek tiek, labai neišsiplečiant, kas liko tam pačiam lygiai. Čia galėsim ir išsiplės, nes tuo pačiu ir vertinsim, ir ar pasiliekam, ir ar keičiam. Jo, prie vieno ir prie kito trenerio. Kas turėjo maždaug panašų vaidmenį, kieno minutė sumažėjo, kas ten ir liko, kur ir buvo, sakykime, Evansas buvo prie vieno ir prie kito lyderis. Ok, Semnerio mes vis dar laukiam, berods praeitam podcast'e mes kritikavom Heizą. Aš dar irgi bandžiau dar ginti ir bičios užėdė atvirktinės, bet Monake vėl... Taip, tai Heizą, žiūrėk, vėl truktelėjo, ką mes kalbėjom apie Lauriną, aikčioje visi. Nebesiplėsim šitoj vietoj, palūžės vėl visiškai buvo toks, koks buvo, sakykime, pradžioj sezono, ne visada užtikrintas, Dimšos vaidmuo sumažėjęs visiškai, aš sakyčiau, progresavęs daugiausiai Dovis yra. Sujudėjęs gerai ir gynyboje, jeigu dar polime randasi progo jam susirinkti savo taškelio atidirbus gynyboje, tai va čia turbūt progresas pasikeitus treneriams kardinaliausias. Gedraičio, ką aš matau, man taip matosi. Lukas suvalgytas buvo manake, nu, bet tai vėlgi smulkus kūnas, dary, ką nori, buvo greičiausias, floating polime, kiek nori, bet jeigu gynyboje gausi daugiau, nu, nėra variantų tada su tavim. Tai va, tai va. Likim dar gal prie gynėjų, va, visis gynėjus praktiškai ir paminėjai, tai viskai sutinku su Gedraičiu, kur, sakėm, gynyba ir toks abejonė, ar kiti kalbėdavo, ar iš vis ar Eurolygos kūnas, ar gali čia tą gynybą perkelti iš Eurocup į Eurolygą. Apie polimą iš jūs nekalbėjom, kad visada lyg bijo mesti, nebebijo, jau drąsiai metą. Tai vat Gedraičio tas psichologinis, akivaizdu, persilaužimas. Nu, nėra, kad jis išmoko krepšinį žaisti, jis tiesiog psichologiškai persilaužė ir pasitiki savim. Ir žiauriai smagu žiūrėti, kad turėt tokį žaidėją, kuris vat, ir susigint gali, bet ir drąsiai susimesti tos metimus. Kas tau išginėjo, Augustai, pavyzdžiui, apie tą patį Dimšą kalbant, toks irgi septyni. Not great, not terrible. Ne, nu, Dimša, matai, čia kiek Gedraitis pridėjo prie trinkierį ir tas visas psichologinis persilaužimas, manau, irgi čia yra labai susijęs su smarkiai su trenerio pasikeitimu. Tai man smagu žiūrėti, kad jis ne tik meta, bet ir veržiasi. Ir prieš aukštus žaidėjus po išsikeitimo, kadangi dažniausiai jų dengia silpniausias varžovų gynėjas, bet geriausias polimo žaidėjas, tarkim, Jamesas, ten Panteris, nes tiesiog juos saugo prie jo, slepia, tai jis nebijo jų atakuoti, man labai tas patinka. Tai matyt, čia trinkierio tas ir buvo, kur gal Kazys tiek neakcentuodavo to, kad gynyba, bet polime, nu, vat, ką ir mini, kad tave dažniau dengia silpnesius, tu drąsiau. Taip, manau, kad matai ir su to Lauryno biručio padrasinimu irgi tas pats buvo su flauterių metimais, tai nebejoju, kad tas pats buvo ir su Gedraičiu. Tai iš kitos pusės, kai Gedraitis gerai žaidžia, tai tada Dimša, jo žaidimo kreivėje ėjo šiek tiek į apačią. Tai, nu, va, tas ir yra, kad kažkur vis tiek žaidėjai aikštelėje yra penki. Tai tie, kurie žaidžia ir jeigu gerai žaidžia, tai tada kažkas natūralu, kad sėdė ilgiau ant suolų. Ir, nu, Dimša dabar vietoj to, kad buvo įpratęs žaisti 15-20 minučių, tikrai gauna daug mažiau paskutinėse kiek, jeigu neklys, 6 ar 7 minutės žaidė. Taip. Kerta per smegenis iš karto. Ir aikšteliai, taip, teisingai, per smegenis labai. Labai kerta ir, nu, nereikia. Sunku. Rankšlas tenka. Sunku žaisti 6-7 minutės ir, nu, natūralu, kad tada tas Dimša ir labai, mažiau matomas yra aikšteliai. Bet kągi tau Augustai, didžiausias Edmundo Kučinsko Samnerio fanas Lietuvoje, pasakysi apie Edmundo Samnerio pastarąsias, kiek, 3 rungtynes, iš kurių 2 buvo. Nuostabio. Taip, bet, nu, kodėl? Ai, tu skaitai tik Eurolygą, ne? Jo, aš LKL, nes LKL nelabai įsijungo. Teko žiūrėti LKL su, pavyzdžiui, su Lietkabeliu. Nu, tai irgi po puikių rungtynių, nu, nieko neišsiskyrė. Ir tų klaidų labai daug ir vis tiek. Man labai smagu, kad jis sužaidė savo geriausias rungtynės tada, kada Žalgiriui labiausiai reikėjo prieš Milaną. Ir jis tikrai turi to potencialo. Bet jis tiesiog
nėra daug iki galo. Lemba. Taip, būtent per daug kainuoja, kai būdamas ne iki galo nušlifuotas deimantas Eurolygai. Ir jis įrodė, kad turi potencialą, bet jis neįrodė, kad gali tą potencialą rodyti kiekvienose rungtynėse. Ir tu negali mokėti, kaip Žalgiris, tokių pinigų dar ir kitam sezone. Aš tai bent jau manau už tokį žaidėją, kuris tauduos vienas rungtynės, bet tada dviejose nerodys to rezultatų. Aš manau, kad buvo gerų epizodų, kuomet jisai tiesiog įsiveržė aikštelę ir laiku numeta perdaimą. 5 perdaimai. Prieš Brauną, pasirašau. Ši gal net. 5 asistai. Susigynė prieš Brauną labai gerai. 5? Bet iš toli nieko nepataikė. Jo, bet... Jis net yra pradėjęs išmok, bet tiek dar gauna vieną kitą polimę arba klaidą. Taip, bet na, Žalgiris, kai moka tokius pinigus su žaidėjo, tai tikrai turi būti produkcija kiekvienose rungtynėse ir turi būti didesnė, manyčiau. Kiek mokėtum? Kokias sumas sakytum, kad pasiliekam? Jis gauna kiek? Apie 600, ne? Nu, tada. Kiek sakytum? Ja. Iki 5? Daug? Dar mažiau. Dar mažiau. 4. Už 4 pasilik, už 4 gal tiesiog... tokį potencialą, kur va gali sprokt, vat, kur prieš Milano, kur vos nenulemt rungtynės. Ja, bet aš kažkaip nežinau. Vis tiek ne. Ne, tiesiog čia yra toks paprastas dalykas. Vis tiek nesimažiu. Ant kažkurių žaidėjų turi akį. Ant kitų neturi, tai aš ant Samnerio, sakau, man labai džiugu, kad jis sužaidė, bet aš jo nepasilikčiau komandai. Bet čia jau yra tiesiog mano preferencija ir tiek. Man Samneris yra vienas iš tų žaidėjų toks, kur bene labiausiai, tas ir angliškas pasakysimas, mixed feelings kelia, kur, nes buvo Websteris, kur ten pradėjo žaisti ir mes visi, nu, tiesiog pašaipo objektas. Samneris irgi tarpais pašaipo objektas. Nors tarpais taip sužaidžia, kad mes, wow, nerealus Samneris. Tai neatsimenu tokio žaidėjo, kuris keltų tokius dvejopus jausmus, kaip tau žinai. Nu, aš Augustui pritarsiu, brangus velniškai, brangus, jo. Jeigu tu turi antrą Evansą už tiek, pirmin, valio, žinai, kamuolys vienas, žaidėjai du, vieną pakeitį į kitų, tebūnė tą patį poziciją, žinai, bet... Bent potencialiai Evansą, nes Samneris net potencialiai Evansų negali tapti turbūt, nes per daug skilių galvoj, man atrodo, yra ten. Nu, žinai, pradžia, pirmas sezonas, nu, maža kas, nu. Kad jau apie tas žvaigždės kalbam, tai galim vat irgi pereiti tokį diskusinę temą apie gynėjų formavimą vasarą, naują liniją, nu kaip ir sako, reikia pakeisti Evansą kažką, nes jo tikrai neliks. Ir kalbos apie Roką Jokubaitį kaip pagrindinį žaidėją. Tai aš su draugais jau diskutavau, nu aš esu visiškai toj pusėje, kad aš nenoriu, kad jeigu ir toks gal, nu, teoriškai galėtų vykti, bet Rokas kiek... Kalbos yra, kad jis nėra itin ten sužavėtas to Žalgirio pasiūlymu, bet Žalgiris lyg ir matytų kaip pagrindinį žaidėją šalia labai stipraus antro trečio numerio. Kaip jum, nes man Rokas toks yra kaip Lekavičiaus tipažo žaidėjas. Geros Eurolygos komandos antras žaidėjas ir su visa meilė Rokui aš sunkiai įsivaizduoju stiprios komandos vedančių į žaidėjų. Aišku, gal jis persilo, užduok dievę. Nu dabar jisai tikrai yra, negalėjo lyginti su Lekavičium. Ne, bet aš apie tai, kad nu, Lekavičiaus karjera, kad jis niekada nebuvo startinis. Jie skirtingo tipažo, aš nekalbu apie žaidimo stilių, bet apie lygį potencialų, kuris gali pasiekti, duok dėrokai pasiekti, bet aš nematau. Tai esmė yra tiesiog tame, kad man atrodo nereikia žiūrėti į šitą klausimą Žalgirio kaip į atskirą poziciją, nes... Čia reikia žiūrėti į tas dvi pozicijas. Ir tie du žaidėjai turi tarpusavį tikti vienas prie kito. Nes jeigu tu sakai man, kad imam Roką, bet tada imam ir antros pozicijos žaidėją, kuris nežaidžia vienas prieš vieną, tai aš sakau, kad tikrai neimam Roko. Bet dėl to, kad tas antras kitas žaidėjas nežaidžia vienas prieš vieną. Bet jeigu tu man sakai, kad aš paimsiu Roką, bet po to paimsiu žaidėją, kuris antroji pozicijai super gerai žaidžia vienas prieš vieną, yra nesveikai aukšto lygio žaidėjas. Nu, preferably dar, kad ir patikrintas Eurolygos lyga. Nežinau, kiek čia leidžia pinigai ir taip toliau. Čia labiau apie tą pagrindinio, startinio. Tai turi omeny 25 plus minučių. Jo, tai, ne, aš suprantu, kad mes tiesiog kalbam apie du starto žaidėjus. Tai ir sakau, kad reikia žiūrėti į tą bendrą visumą. Aš linkčiau į tavo pusę, kad aš norėčiau kitokio tipo į žaidėją. Bendrai tai noris Jokubaičio Žalgirį, ne? Nu, jau, ne Rokelio, o Roko. Jo. Norisi. Bet tada nesinori, kad ant jo tiek daug pastatyta būtų, toks irgi. Taip, bet sakau, tada labai priklauso, ką tu imi į antrą poziciją. Ir manau, kad šiaip tų variantų tai yra begalė. Nu, ta prasme, kaip tu gali sukomplektuoti tą komandą. Gali pasiimti į žaidėją, kuris va kaip Rokas žaidžia gerai 2-2, skirsto perdaimus ir pasiėmė antrą numerį, kuris žaidžia super gerai 1-1. Arba gali daryti atvirkščiai.
tada gali imti galbūt į žaidėją, kuris, tarkim, yra iš Eurocupo, super gerai žaidė vienas prieš vieną, bet nėra patikrintas, bet tuo pačiu tai yra rizika Eurolygoj, ir imi antrą numerį, kuris gali gerai žaisti 2 prieš 2, kuris galbūt gerai pataiko, ir yra Eurolygos lygio. Tai, nu, čia labai didelė dilema, tų variantų yra labai daug, aš būčiau tavo pusėj, kad turbūt galbūt linkčiau prie kitų variantų. Nežinau, kaip atrodo Žiliūnai. Noriu, kad Rokas grįžtų. Noriu, Rising Star prisiminkim buvo, ar ne, ir Ricky Rubio psichologinės problemos. Kai tu turi vieną statusą, gal kažkiek panašiai yra Dimšo situacija, bet vis tiek, kai tu turi prie Šaro vieną statusą, žinai, kai tu esi kylanti žvaigždė ir tu turi daug minučių ir tu esi geroji komanda ir tu gerai žaidi, nu neveltugi tau davė tą titulą, žinai. Ir sezoną įgoja, nu gerai, treneris pasikeitė, grimau gal ispanams labiau simpatizuoja ir atvaro Rubio, ir Rokas nežaidęs blogai tampa nereikalingo rotacijo žaidėjai, visiškai. Tai nu, neišvengiamai jam ten vietos nėra. Dabartinėje Barsos komandoje, jeigu katalonai nedaro kardinalių permainų, jeigu reikia ten užsikabinęs lieka, gauna pagrindinį žaidėjo vaidmenį, Rokas neišvengiamai iš Barsos turi važiuoti lauk. Neišvengiamai. Faktas, kad jo prioritetas yra Kaunas. Ko reikia Rokui? Minučių ar pinigų? Nu, vat klausimas, ar jo prioritetas Kaunas? Vienas. Prioritetas yra pas Šarūnas Jaskelyčius? Gal ir taip. Nu, bet kuriuo atveju, aš galvoju, aš gal ne tiek matau Roką Kaune, kiek aš jo nebematau Barsai. Va šitai, gal reiktų išlankstyti šitą reikalą. O į Kauną atvažiavęs, nu duokim šansą, nu duokim pabandyti, nu kodėl ne, nu duokim pabandyti. Nu aišku, Lukas ir Rokas, nu abu labai aišku, Rokas didesnis kūnas, gynybai kečiau stovės, ką sakė Augustas, 2-2 susižais, nusimes, patikrintas, išbandytas. Why not? Sunku pasakyti iš tikrųjų, aš norėčiau, aš matyčiau, man tiktų. Aš norėčiau. Pabandyti. Aš bandyčiau. Nu, aš galvoju, ar Žalgiris turi tą prabangą ir tokią labdaros ir socialinių akcijų komandą, kad padarykim iš Roko žvaigždę kitą sezoną, paukokim, kad Rokas atsiskleistų. Ne, tai vis tiek bus permainų. Bus permainų gynybos grandyje, kaip Augis ir sakė, jeigu mes turėsim kitą žmogų, skorerį, vat ir bus gera atsvara tada. Viens kitą papildys gerai ir gal tikrai gerai išeis. Galima, TJ Shorts'ą pasimt. TJ Shorts'as laimės Eurocupą ir žais Eurolygoje su Paryžiaus komanda. Taip. Bet čia, žiūrėkit, vėlgi, grįžtant prie šitų trijų lygų, ar ne, kalbas čia apie jungimą, realiai jos vienodo pajėgumo ir buvo tos lygos, sakykime, geras TJ Shorts ir kompanijos įrodymas. Aš kalbu apie FIBA ir kalbu apie Eurocupą. Ta pati komanda nuėjo į aukštesnį atseit lygį, daužo visus mušą negailestingai, kas buvo praėjusi sezoną ten. Vėlgi, tas pas treneris ir daugiau nei pusė komandos. Vat ir viskas. 7 žmonės praktiškai daužo visą Eurocupą. Daužo FIBA praėjusį sezoną visus lygiai tos pats. Tai vat lygis iš esmės nelabai ten skiriasi kažkas. Aš grįšiu prie Žalgirio, nes ten nesigilinti tą temą, nes čia dar galim pusę valandą šnekėti, bet tiesiog man atrodo, kad... O patarkės nėra. O jo, valandą 27. Tai ne, man atrodo, kad Žalgiriui su Trinkieri, jeigu jis lieka, tai reikia tiesiog rizikuoti su aukštesnio potencialo žaidėjais, kurie dar to nėra įrodę Eurolygoje, kadangi manau, kad Trinkieri yra labai geras talento atskleidėjas, ką rodo Boldino pavyzdys Bayern'e ir ką rodo Meneko pavyzdys, taip kaip Trinkieri tiki Meneku ir taip kaip sugeba atskleisti jo gerasias pusės. Ir Giedraičio, Lučia. Giedraičio ir taip toliau. Lučia. Tai amžinatilsiu. Manau, kad reiktų tiesiog nebijoti, rizikuoti su aukštesnė potencialo žaidėjų, tarkim, kad yra Eurocup'e spindėjusi žaidėjais. Ir manau, kad Žalgiris taip ir darys. Nu, turi galvoj, man Tyronas Wallace'as labiausiai patinka. Iš, kokio jis tipažo žaidėjas pripažinti. Jis yra NBA lygio atletas, jis žaidęs NBA, skoreris, vienas prieš vieną gali veržiasi daug, bet gali ir pataikyti iš vidutinio, iš tritaškio. Labai labai atletiškas tikrai žaidėjas. Gynyboje šiek tiek pritingėjo prie Nedo Čianako, pasikeitus treneriui, mačiau, kad tikrai gali ir gintis gerai. Tai nežinau, kiek Žalgiris yra įperkamas, kiek jisai kainuotų Eurolygos komandai. Nebejoju, kad jisai norėtų save išbandyti tame lygiai, nes dabar buvo Paryžiaus komandai prieš tai ir dabar šiais metais Ankaroje žaidė. Tai, nu sakau, man tai jis palieka labai labai gerą įspūdį. Tai sakau, va, toks žaidėjas ir tiesiog va, tokio tipo žaidėjas, kuris na, turi potencialą tikrai didesnį negu Roko Jakubaičio,
Manau, kad Žalgiris bent vieną tikrai to, turi tokį imti. O jeigu jie abu būtų, matytum juos vieną šalia kito? Rokas su Tyronu Volas. Ar čia yra tas derinys, apie kurį kalbėjom? Jo, kaip tu kalbi, kad atveju... ten yra skoreris, ten yra vienas prieš vieną galintis. Bet mes nežinom, ar jis yra Eurolygos skoreris. Va, čia yra turbūt... Nu, tariamas kol kas. Čia mes gal kalbėjom apie tai, jau įrodžiusi Eurolygos skorerį. Jo, problema tame, kad Evanso tipo žaidėjų, kaip vat, buvo geras žaidėjas, šešėlėje kitų žaidėjų. Šiais metais Eurolygoj labai nedaug yra. Ir dėl to turbūt, kad Žalgiriui reikės tokio žaidėjo ieškoti žemesnėme lygį. Tai Rokas Tyronu, nežinau, bet čia turbūt labiau klausimas dėl Roko, sakau. Kiek metimo tada, žinai, galimybių, ar užtenka tame penkete, nes nu, tu turi Ūlę, tu turi Arną, tu turi centrą, kuris nemeta, ir tada Roką, kurį tu gali irgi šiek tiek rizikuoti su jo tritaškių metimu. Tai vat dėl to, nes Evansas turėjo nesveikai gerą metimo po driblingo iš tritaškių ir čia yra didžiausias ginklas šio laikiniam krepšinį. Bet Volsas atletiškas. Nu, man iš Evanso dėjimų trūko, žinai, tai. Ar Volsas dar... Ja, prašau, kiek dėjimų buvo. Vienas, du dar. Poster, facial. Nu, tai jau su Volsas tikrai būtų. Žiūrėk, dabar, Augustė, irgi galvoju, tu turi gal mintį ir Žilvinas, iš dabartinio Eurolygos žaidėjų jau įrodžiusių vertėmės irgi kelios tos pavardės skamba, kaip Tyleris Dorsey, kaip... Harperis, kaip, nu, Lloydas gal toks irgi ne iki galo. Kaip jums šitas pavardės skamba ir galbūt jūs kažkokį dar variantą esat sugalvoję, kas iš jau Eurolygoje judančių žaidėjų galėtų būti tas naujas Žalgirio lyderis? Krisas Džonsas galėtų būti. Manau, kad Valencija jį ten manau, kad šiltai... ten, bet ten dabar dievai žino, kaip gali viskas susidėliot. Pirmiausia, gerai, sezoną jau užsibaigs, priklausys nuo to, kas liks komandui, kaip endesai sujudės, ten į play-offs pakliūt bus dar reikalų jiems, su Eurolyga viskas, ateis Jaka, neateis Jaka, ką Jaka matys, Jaka irgi ne iš gatvės ateina, iš Las Palmo ateina, pabandyk ten laimėt, ten yra ko rinktis, tikrai manau, kad Jaka ties kažką gal ir atsiveš savo, mes nieko nežinom, kaip susidėlios Krisas Džonsas, man patinka. Geras. Labai geras, man aš imčiau šiandien. Krisas Džonsas yra žaidėjas, kur... tos tris ar keturias vasaras su Žalgiriu visą laiką flirtuoja. Siejamas. Četina, ne? Kiekvienais metais būna tikrai naujiena, kad Krisas Džonsas yra siejamas su Kauno Žalgiriu. Ir, geras pataikys, neatsitrauksi, praeis, sukurs, nusimes, kieto kūno tokio, pasitikinti savim. Mini Mike James, ne? Geras, tikrai geras. Pačioj brandoj, amžius tinka viskas gerai. Jeigu Valencija ten pabirės gerai, manau, griebti reikia. O Pangasas te lieka. Kiek Valencija moka jam kokius 8 turbūt? Manau, kad čia turbūt didžiausias tik klausimas yra, ar Valencija lieka Eurolygoje ar nelieka. Tai Paryžius, jeigu ateina, jeigu Monakas jau nepajudinamas dabar, patekęs į play-offus, tai tada, jeigu mes liekam su 18 komandų, jeigu Tony Parkeris su savo vardu lieka... O tai kaip? Tai tada, Alba? Neaišku. Tai tada, nu, dėl Albas va dar neaišku, ten jie lyg prarado tą licenziją, kaip ten dabar. Ar jie ir neturėjo, ar jie ten kažkokią laikiną sutartį turėjo po šio sezono pabaigos. Tai tada du variantai. Bet mes prieš du sezonus jau iš eilės kalbėjom, kad Alba, ar reikia Albos Eurolygoje, tai nu, nereikia. Tada du variantai, tada vėlgi, ko nori Valencija iš savęs, ir ar jie nori daug pinigų ištaškyti, ir jie nori likti Eurolygoje. Jeigu gali tą padaryti ir nori ten būti konkurencingi, ar jie tenkinasi kuo Eurocupu. Ir gali Džonsą gali paleisti, nu, ir ne tik jį gali paleisti. Ten ir Brendonas brangus yra, ir Inglisas brangus, visi brangus ten tie lyderiai vadinami. Ne, jeigu Žalgiris turi progą paimti Džonsą, ar tu minėjai Dorsi už pinigus, su kuriais užtenka sukomplektuoti dar vieną žaidėją šalia jo, tai ką mes čia... Mes greit labai išlepom, ne? Kalbam apie... Čia žadam Dorsi, bet nežinau šiaip iki galo dar taip tas Dorsi, žinai. Apie ką tokį? Ne, nu sakau, kad prieš 2-3 metus būtume šnekėję, žinai, kad tipo, turim, galim Dorsim, bet nu, ką žinau, nu, žinai. Jo. Nu, Džonsas gal nieko, pradedė apie jo minusus koncentruotis. Mes čia šnekam, mes prieš 3 metus Websterius imdom, Nasus Mitrlongus va, šiemet pirkom irgi, kas gavos. Deja taip. Tai čia ramu. Deja, gerai, užbaigiant apie Žalgirį dar apie polėjus. Tai polėjų ta grandis ten kaip ir nejudinama su kontraktais, Butkevičius, Zulanovas, Menekas, Šmicas, tai viskas kaip ir visų sezonus irgi, visai sakyčiau, nebloks. Butkevičius dėl traumų. Dėl kavarijos atik. Normaliai žaisti. Jo, čia aš apie poliais, apie centrus dar prieis. Ulanovas, nežinau,
viskas neblogai, kažkokių... Savo padaro. Savo atidirba, kaip sakoma, menekas irgi, nu smagu, kad turėti visada žaidėją, nuo kurio nu, neatsitrauks niekada gynybą, nu tu negali prie jo palikti. Yeah. O jau tautų naktų tokių ir bus, nu naktų čia NBA terminais jau kalbant vakarų, kada jisai tiesiog gali patraukti kažkada nepataikys, nu tai toks meti, tokia metiko dalia. Ta. O centrai, nu vat irgi tas, Heisas, kaip ir sakėm, čia kaip, žinai, NBA terminais Heisas pradėjo judėti contract extension season. Nu ir tada jie pradeda varyti ant sezono naujo kontrakto. Nu tai Heisas pan kažkaip taip, kaip jūs galvojate, ar čia realiai tiesiog sutapo jo gera, ar va, iš tikrųjų jisai pamatė, kad čia kažkas jam pasakė, kad žinok, ten straipsniuose rašo Heisai, žinok, kad jau tavęs nebenori, tave Eurocupo žaidėjai vadino. Ai, taip, nu gerai, parodysiu aš. Su ko sėtumėt šitą penkių, berods penkių rungtynių gerų iš eilės serija Heizo? Galėjo tai suveikti kažkiek, vis tiek. Nu, tai reiškia, tada reiškia jis nemotyvuotas yra, sezonas, jeigu prieš tai grybą apjovė. Sezonas eina į pabaigą, nu, vėlgi, žinai. Jeigu jam nu, reikia motyvacijos kontrakto, kad jis pradėtų žaisti. Nu, tai... Aš manau, kad panašioje situacijoje ir Sumneris. Žmogau, tu buvai pirktas tam, kad taptum lyderį, tu kartais jo tampi, kartais jo netampi. Bet jis stengiasi, tai, nežinau, man iš kūno kalbos, iš interviu, iš visko, Sumneris, jam rūpi, jam nėra pohui. Bet, nu, nenorėčiau to tikėti, kad tu Žalgirį žaisdamas rodi, nu, kažkokį abejingumą, žinai. Tai vėpsti. Ne, nu, čia. Sakiu, klausu. Nežinau, klaustu, kad dėčiau 50-50. Heis Birutis palieki, ne, turbūt. Ne, nepalieku. Jeigu palieku tuo atveju, jeigu ieškom trečio, ne? Nelygu, kas trečias bus ir kokį vaidmenį Birutis atliks. Kažkaip aš visai nenoriu Laurę nurašyti, man taip gražiai žiūrėjusi, pradžioj, viskas buvo gerai prie trinkierį. Nu. Bet reikia kilogramų. Reikia, bet tai, reikia bet tai yra fiziologija. Tai yra fiziologija. Tai vėlgi, tu bražė, ką tau duos papildomi kilogramai. Tu nuo to nebūsi greitesnis, vienas momentas, tu būsi atletiškesnis, galbūt vėl galėsi žaisti nugarą ant paustą, pirmin, jeigu sužaisi, jeigu mokėsi kaip į bako koks laužti vienas prieš vieną, visada bus pagalba iš varžovų, visada nusimesi, jau asistą turi, jau gerai, jeigu flauterį turi, valio, žinai, jeigu tu gali dar gynybai sustovėti su masę papildomą, nes nu, tai pataisama, nu, kokia genetika tavo bebūtų. Prieš falus kažką reikia turėti pastatyti. Nu, taip. Aš, kaip įdomi, ten jo, prieš falus kažką pastatyti. Prieš veselį reikia kažką pastatyti, žinai, prieš gainsą nesusiginsi su dabartiniu kūnu, prieš kokį ten lesorą irgi nesusiginsi, žinai, su dabartiniu kūnu, bet, nu, fiziologiškai tu tikrai gali, tai viskas prieš akis dar. Tai dar kylantis esi, tai tikrai dar nestovintis. Tai aš Laurį pasilieku prioritetų Kaune kažkaip. Dėl Heizo 50-50, jeigu yra variantų jį pakeist, why not? Tada aš taip dėliočiau kažkaip. Augustai, Šuliauskai. Man taip. Aš kažkaip. Gal labiau prie pasilikimo abiejų. Saugiau, ne, tai skamba. Jo. Yeah. Ir man Heizas paliko tikrai didelį įspūdį paskutinėse rungtynėse. Nežinau, jo ta energija, kur jinai buvo anksčiau, bet dabar, kokią aš iš jo mačiau, nu, fantastinę tiesiog. Tai jeigu jis galėtų tą atkartot daugiau rungtynių kitame sezone, tai tikrai neieškočiau pakeitimo. Man atrodo, kad ta centrų linija, tokia kokia yra dabar, su tokiais žaidėjais ketvirtoj pozicijoje, kurie irgi gali eiti į penktą poziciją, jeigu ką, tai tu turi pakankamai variantų, kaip išdėlioti penketus, tu turi pakankamai skirtingų žaidėjų tai priekiniai linijai. Ir, nu, sakau, nebent yra labai kažkoks kitas geras variantas, neišleidžiant daugiau pinigų šiai pozicijai. Gerai, Žalgiriu, ačiū tau už tiek, ačiū jums vyrai už tiek. Cybet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Eikim prie Eurolygos bendrai sezono vertinimo. Kalbėjom pradžioje podcast'o, kad kas įvyko, tai vyko rekordas pamuštas Larkino. Tai, kad pamuštas, okei, dar galėjo mane galvoti. Bet jeigu duotų 10 variantų surašyti, kas potencialiai galėtų pamušti, tai Heizas būtų 7-9. Arba ar jūs fanai šito rekordo, ar tokie, kur, nu, bet tai prieš lavonus, ten ar tu matėjai iš eilutės, kaip sumėte, kurioje jūs komandoje, kur žavėtės labiau, ar kur, nu, bet tai kaip jis ten sumė? Aš žaviuosi. Tai yra žavu. Ne MJ tą padarė, ne Larkinas pasikartojo. Tai padarė ne skoreris. Tai padarė žaidėjas, renkantis 14 taškų vidutiniškai, aišku, žaidžiantis 31 minutę, 3 taškius metantis dvigubai prasčiau, nei sumetė tose rungtynėse, vidutinius metantis panašiai, kaip sumetė tose rungtynėse. Vėlgi, tai padarė žaidėjas, kuris nežaidžia ilgiausiai su kamuoliu. Pasižiūrėkime į top 5 Eurolygos, ten tik Miro.
ir visi kiti mažiukai. Tie, kurie valdo, tie, kurie priima sprendimą, tie, kurie žaidžia ilgiausiai su kamuoliu. Tai čia žavesio galbūt būtų mažiau. Larkinas atsivarys ir išmes. Karštas bus, Howardas atsivarys su mes, ten mes 8, 12, 15, pusė jų prames, Duško po kiekvieno įmesto sakys gerai. Žinai, gerai, traukia. Žinai, kaip mokiau. Jo, daryk kaip mokiau. O čia žaidėjas, kuris praktiškai nežaidžia daug su kamuoliu. Nežaidžia daug su kamuoliu. Kaip, grįžkim vėl prie Vezenkovo. Nežaidžia daug su kamuoliu žaidėjas. Daro rezultatą gerą. Tai negali nežavėti. Tai kelia žavės. Ir jo labai, kad paskui Šaras, nu jau pats pripažino, tik gale mes jau sako tą rekordą. Dar kėlėm. Jisgi jų buvo pakeistas, paploja visi gražiai. Komandos draugai 43 taškai. Kad... Jo, ir tada gale, tai tuos 7 taškus galim nurašyti, kad tai buvo feikas padarytas. Jau, žinai, einam jau į tai. Bet kai tą padaro, žinai, nu priekinės linijos žaidėjas, iš daliesgi priklausantis nuo komandos draugų, nuo progų sukurtų. Ir kai tu tai pasiėmi tas progas ir jas išnaudoji, su kuo tu bežaistum, ar su Pasvaliu, su pagarba jiems, ar su Berlynu. Žinai, tai nu tai žavu. Palinkėkim bet kuriam, trečiam, ketvirtam, pakartuot, 50 sumest. Palinkėkim. Žavu. Istorija, klubui, Šarui, vėl jis topė, vėl jis. Ir nulis klausimus. Vėl nulis klausimus podos konferencijų tam pačiam žaidėjui. Jeigu kažkas rašo, kad NBA, tai bus 80 taškų, irgi su to galim sutikti. Irgi su to galim sutikti. Tai aš žaviuosi, žavu. Bet. Čia kaip su asistais tu jau gadinai vakarėlį Millerio. Ir prieš kokią komandą padarė? Berlyno Alba. Ne. Švelį. Čia dabar prieš kokią komandą? Eurocupo, irgi. Nu prieš, tarsi, nu, come on. Pirmus 12 taškų tai jūs sumeskit prieš jas. Tai ko jūs, nes visi gi žaidžiat prieš tas. Tai jūs sumeskit. Sumeskit Berlynui, jo, po 50. Aš ką norėjau tiesiog pasakyti, kad pirmi 12 taškų buvo sumesti realiai Albai nesiginant iš vis. O paskutiniai 7 buvo sumesti Heisui stovint ant vidurio linijos. Ta prasme, buvo net, kai kamera rodo... Dirbama buvo. Kai tai, kamera rodo, tai, tai būtent, kai kamera rodo, tu Alba puola, Heiso tu net nematai, nes jisai stovi nuošaliai. Visiškai, nu, tą patį sakiau. Tai okei, okay, bet tai yra 19 taškų tik. Tai gerai, 19 taškų iš 50, 50 tai čia labai 31. Didelė dalis. Nu, tiesiog... 30 ir augis ant kalį įmė. Ne, nemanau. Kiek tavo karjeros, career high? Ant kalį, nežinau, nėra man atrodo 30. Bet žavu, labai smagu, matėsi, kad Heisas buvo nuo pirmų rungtynių minučių nu, su tokiu pasitikėjimu, kokio aš nemačiau jo vakar prieš Efesą, kurisai pramesdavo prieš Šeiną Larkiną centruodamas, tai labai įspūdingas rezultatas 50 taškų eurų lygoje nu, yra kosmosas. Tau turi sukris tiek dalykų, tai turi būti, turi laimėti daug taškų komandą, turi žaisti prieš va Alba kokią nors, turi... Nu, pats čia... pastebimas komandos draugų, turi gaut kamerą. Taip, 9 trajakai. Jo, jo, čia yra, superinis, čia sakau, taip. Žavu, labai įspūdinga ir taip toliau. Tiesiog, kad, nu, yeah. Va, tokie visi dalykai, tie rekordai Eurolygui krenta prieš Asvelį arba Alba. Ir man Larkino Cam 9 taškai, nu, daug įspūdingiau negu šitas prieš ką Heiso 50 prieš Bayern. Prieš Bayern, tikrai. Tai tam, nu, tikrai buvo daug įspūdingiau negu šitas 50. Jūs tikit Nigelio to Nautso istoriją, kad užsirašęs prieš sezoną buvo, kad pamuš rekordą? Aš žinau, kad jis super partingas bičas, išskirtinai, netipiškai, bet kad jis sako, aš prieš sezoną savo telefone Nautsose užsirašiau prie savo tikslų, kad noriu pamušti rekordą. Eurolygos? Jo, jis taip pasakė per interviu. Ir buvo dar ta žinutė. Žinutė draugui buvo apie 12 valandą tą dieną jis parašė savo draugui, kad tipo, watch out today, tipo, I'm feeling super good, nu ten žodžiu, kad žodžiu bus žiauriai gerai, aš minimum tai pagerintu ten savo rekordą, ten 30 taškų sumėsiu. Ir taip matėsi. Prieš Alba žmonės nusteikinėja, žinai, kai žaidžia. Tai taip, nes tu žiūri, kaip jie dengiasi ir tu žinai, kad tu laisvas mėtysi pradžiui. Ir taip, kaip Alba gynėsi gale rungtynių ir taip, kaip gynėsi pradžioj, kai Heisas dar neturėjo tų taškų, tai yra, nu, du super skirtingi dalykai. Bet sakau, nu vis tiek, 9 trakai, 9 čia yra. Kosmosas, jo. Kam besumestum. Būtent. Sunku labai. Respektas jam. Sunku labai dar ir 8 treneriam. Šiemet buvo 8 iš 18, va tokią statistiką užmačiau ir galvoju, gal visai įdomus kampas padiskutuoti, kiek iš jų, nu, okei, Mumbrų negalim vertinti, čia per tą prizmę ar pasiteisino, ar nepasiteisino. Žalgirio, nu, turbūt akivaizdu, kad pasiteisino. Aš gal kaip tik noriu pradėti nuo Mumbrų.
Nuo Mumbrų gerai. Nuo Mumbrų pradėsiu. Karščiausia naujiena. Žinom, koks buvo žaidėjas Mumbrų ir koks yra treneris Mumbrų. Ir žinom, kaip kyla jis į karjeros laiptais. Step by step, po truputį, po truputį. Ir teko dirbti tose rungtynėse. Ir aš bandžiau įsivaizduoti, nu, bet ką kitą trenerį... Vėlgi, lyginkim trenerius, yra temperamentingi treneriai, yra santūrus treneriai, yra tokie, kurie gali sprogti, bet iš esmės jie nėra labai karšti temperamentingi. Tai Mumbrų, sakyčiau, vienas iš tokių tolerantiškiausių savo komandos žaidėjų atžvilgių, strategų. Man buvo šokas, kaip Mumbrų visas rungtynės išliko ramus. Vat toks, koks buvo... Rungtynių pradžioj. Nu gerai, antro galas dar ten įmetė su sirena, aš dabar neatsimenu kas. Įmetė iš Asvelio, minus 14. Viskas, nu eini į rumą, eini kalbėt, trečiam kelnys proksti, viskas susidėlioja, laimi, intrigos, emocijos, viskas gerai, žinai. Bet nebuvo veiksmo, nu nebuvo. Iš trenerio darbo žaidimo metu bent emocijų sprogimo nebuvo. Kas vyrė tuo metu to žmogaus viduje, ar jis kaip Laurynas buvo sulaužytas visiškai. Vat trečias kelinys, 20-0, du taškai įmesti per pirmas gal 6 minutes, kelinys baigės 27-7, viskas, lūžės, tu miręs, ketvirtas kelinys jau buvo aišku, kad bus formalumas. Aš ištarpsiu, nebuvo faktas, kad 25-0 yra didžiausia visų laiką tarpa. Negaliu taip, to tvirtinti. Kad buvo 25-0. Gali būt, taip, gali būt. Didžiausia Eurolygos. Gali būt, gali būt. Ir, nu, tiesiog fatališkai, nu, nesisekė Valencijai, nesisekė. Jie nežaidė kvailai, jie nežaidė beprotiškai, jie bandė išnaudoti savo stipresias pusės, nusimetnėjo Deivisui, tas nepataikė, Deivisas Ansola Inglisas Deiviso pozicijai, nu nepataiko, Džonsas prasiveržė, nepataiko, Jovičius negali prasiveržti, nu jie nežaidė blogai, jie nežaidė blogai, jiem nesisekė tiesiog. Vilerbanas jie nuėjo, nu, viską pasakė, jau žinai, kad Vilerbanas ant bangos Tony Parkerį šypsena, sėdi žmogus, nu šypsasi, nu kas gi tikėjo, nu nieks netikėjo, žmonės paklaikė tribūnose. Kaip vadovai valentys turi žodžiu, jo, vat vėlgi, ir mane kažkaip tiesiog nustebino, kodėlgi Mumbrų nesprogo, kodėlgi Mumbrų nebandė emociškai gelbėti šitų rungtynių, aš nežinau, ar jis jautė ar ne, kad galbūt jie sudegė, galbūt jie netlaikė įtampos, galbūt jie, nu tiesiog. Kai tu žaidi su geru varžovu, gauni, tebūnė, tai mirgi venk rungtynės, tai yra viena, bet kai tu žaidi 99% tu favoritas, kai tu žaidi namie, kai ant tų rungtynių pastatytas sezonas, nu ir tavo turbūt vizitinė kortelė ir tavo ateitis, galbūt tikrai žmonės sulūžo, galbūt. Tai va čia tas atvejis, grinai buvo psichologiškai sulaužytas Mumbrų, visiškai, absoliučiai sulaužytas. Gali būti, kad tai bus vienas ir vienintelis jo mačas jo karjerai, aš taip galvoju. Nes, nu, kaip žaidėja, prisiminkim Mumbrų, kiek Ispanijos rinktinė žaidė, man emocionalus karštas visada, plaukai taršusi tokie, prakaitė paskendęs visada, kareivis, kovotojas ir koks treneris, visiškai du žmonės skirtingi. Visiškai. Duok bent, nu, dešimtadalį šarą jam. Duok truputėlį. Ir aš galvoju, tos rungtynės... Ir tos rungtynės būtų kitaip gal susiklošiusios. Bet, Mumbrų, nu, toks antrus buvo. Nu, gerai, taimauti ten, jis pakeldavo balsą šiek tiek. Bet vėlgi ten. Du, trys sakiniai išsilėjo ir vėl jis tą lentelę ir vėl jis kažką bando. Nu, ne per tai reik tokias rungtynės gelbėti. Ne per tai. Paimi taimautą, išsiriek visą minutę. Išsiriek. Želko, prisiminkim. Nu, Gigi pasiūstas buvo. Fuck you guys. Kaip Kazlauskas Jonas kažkada net yra pasakęs. Jo, irgi pasakė. You didn't play defense, you didn't play offense. Fuck you guys. Jo, arba mes žaidžiam, arba mes važiuojam namo. Tai vat man to, man gaila, Mumbrų, aš įvertinu, viskas su jo buvo gerai. Iš komandos mes tikrai negalėjom tikėtis, kad bus ten top 4 ar kažkur. Vidutiniokas statusą turinti komandą ir Ispanijai taip pat judanti, ir Eurolygai. Būtų įkrintamasis patekę, ir Mumbrų būtų lykęs, ir brandalys turbūt būtų lykęs. Vėlgi, žiūrint į Žalgirio pozicijų, mums nuo to. Nenoris džiaugtis draugo nesėkme, bet nu mum neblogiau. Tas rezultatas vėlgi buvo mum parankus, jeigu žiūrėtume iki galo, jeigu dar Partizanas būtų pralaimėjęs. Dar galėjo likti kažkokia viltis šitoje vietoje. Tai vėlgi dušiai tu norėjai, kad Valencija pralaimėtų, bet žmogaus gaila iš tikrųjų. Tai va, force majeure situacija, turbūt vienintelis toks epizodas, kada po vieną pralaimėto mačo out, eini lauk. Bet ne, aš tiesiog čia sprogą, aš galvoju. Valencijos prastat karpa visa buvo. Sezono galas. Jie iš 8, man atrodo, berods mačo ar vieną tik laimėjo. Tai jie atrodo kaupėsi jau nu gal direktorių kabinete tas neramumas. Gal tą, nes jie galą labai prastai žaidė visą. Jie laimėjo tik 2 rungtynės iš paskutinių 10 Eurolygų. Tai gal. Kaupėsi jo. Nu ir čia toks, žinai, net kalbėjom viršūnę, kur jau gėdingai. Jau
Čia gėdingai buvo, čia gėdingai susidėlioja viskas. Bet kalbant apie tos trenerių pakeitimus, tai 5 komandom iš 8, man atrodo 9 treneriai. Tai... Treneriai buvo 9 pakeisti, bet 8 komandos, nes viena komanda pakeitė 2 kartus. Keitė trenerį. Jo, Gianmarco padirbo ir tai, bet ir žiūriu taip į lentelę, žiūriu į tas komandas, kurios pakeitė trenerius, tai okay, Feneris pasiteisino po Šaro atėjimo, numeris 1 puolimo reitingas visoje Eurolygoje. 8 gynyba. Su Itudžiu buvo 13 reitingai abiejose aikštelės pusėse. Nu, tai čia geresnio pasikeitimo negalėjai tikėtis. Baskonė. Po Duško atėjimo ten pradžiai nežaidė, iš vis nesigynė niekas. Kitą dieną pakeistas treneris ir išmoko žaidėjai žaisti krepšinį. Oi, mat kaip būna, ne? Akivaizdu, kad nesutapo tiesiog laukai su kitu treneriu. Virtusas, okay, pasikeitimas dar pat prieš sezoną, bet irgi ten rugsėjo 15 gal dieną. Luka atėjo. Bankė atėjo, komanda, kuri buvo praėjusiais metais 15-16 vietoj, dabar yra... Kurią mes prognozavom tokią pačią. Taip, 9 vietoj, bet... Okay, bet galas jinai... irgi dabar jau taip, nuopolis. Taip, bet nu vis tiek. Tikrai... Imtų šitą sezoną visi fanai Virtuso. Neabejotinai. Trečioje, antroje vietoj buvo pirmoji sezono pusė. Efesas. Pakeitė trenerį, turbūt vėliausiai šitų komandų, kurias dabar pavardinau. Ir turi valdos kontroliuoja savo likimą likus vienam raundui. Jeigu laimi jie 10 vietoj, jie žaidžia daug geriau. Jie supaprastino žaidimą, tas jų naujas treneris. Mes ir diskutavom dėl Džiano, ne? Kai atleidu, sakom, čia gerai ir negerai, taip visi gerai. Ir pasiteisino. Taip, dabar matai. Ir tada žiūri... Kaunas pasiteisino. Kaunas irgi pasiteisino. Ir gaunam 5 komandas. Ir sakau, tai manau, kad šiame sezone tai tikrai... Kelių iš tų trenerių tikrai buvo gaila, bet tiesiog, na, kaip ir sakau, dažnai nesutampa tiesiog trenerių ir žaidėjų laukai ir nesvarbu, kokios geros tavo taktikos ar kokias įdomias tu filosofijas turi, bet tiesiog, jeigu žaidėjai jomis nepatikė, jeigu tu nesugebi užmėgti su žaidėjais to ryšio, tai tu gali daryti, ką nori. Aš dar pratęsiu šitą mintį, dar žiūrėkim, kas keitė, kuo keitė, kiek treneriai ėjo iš vienos Eurolygos komandos į kitą komandą ir sakyčiau, čia šitoj situacijoj labiausiai turėtų nagus kramtyti Zvezdą. Vis dėlto. Paleido Duško. Paleido Duško. Skubotai, greitai, jie nežaidė blogai. Ten pati pradžia buvo visą ką. Vietinis mentalitetas. Aišku, jie karšti, Balkanai viskas tvarkoja, ką jie kalbėjo prieš sezoną, apie top 4 jie kalbėjo su Partizanu, viens už kitą garsiau, perėkdami vieni kitus kalbėjo. Galbūt tos ambicijos, kad žmogau, jeigu tu jau kalbė apie top 4, mes atidarėm tau piniginę, tu čia pasiėmėjai, ką nori, žinai, teo leisi pabaigti karjerą, aukodamas galbūt rezultatą, žinai, ir pats tu jį paleidi, žinai, ir va, kaip sakė, Augis ir Baskoniai žmonės gintis išmoko. Kad jie pult mokėjo, jie ir prie Penaruojas pult mokėjo. Viskas buvo gerai, žinai, bet... Enjoy suffering. Jo, bet vat Sferopolas atėjo vis tiek, Geoly šitiek atidirbęs, matęs visko ir vat nepaėjo su Zvezda, su tuo, kad turėjo Duško atėjęs į Baskoniją, su, nesakyčiau, kad stipresnė sudėtim nei Zvezda. Net ant popieriaus gal Belgradas geriau net atrodo. Net gal geriau. Tai va, tai va šitoj vietoj vat Zvezda turėtų kramtyti nagus labiausiai. Dėl, o Duško, nu ką, Duško grįžai į namus, Duško važė. Pasidarė vakar Madrida fantastiškose rungtynėse vėl, Howardas progės vėl. Madrida, nu, su pagarba jiems sunku pažinti pastaruoju metu. Madridas gauna Ispanijoje, gerai, ten Gelzonija nežaidė. Bet sezono galo klasika yra reguliariai. Galbūt, Eurolygos. Galbūt, bet tugi Madride esi, atidavinėt negražu, žinai, negražu. Nu, plus vakar irgi 17 plus tu turi ir tu pasileidi ir tu atiduodi rungtynės. Nu kaip šit. Ir namie dar tai vyksta. Nu. Tebūnie ten irgi varžovams nėra žaist labai sunku. Sutikim, Madridovs ir gali, tai nėra 6 žaidėjas, žinai. Buvo ir gerą pliusą tu atiduodi tas rungtynės. Tai va, kalbant apie trenerius, vis dėlto. Baskonė laimėjo, Zvezda liko dugne šitoj vietoj. Tai va, nusivylimas Realui buvo mačas Baskonijoje, bet kas vyriokai buvo jūsų nusivylimas visam sezone, tai ir kas nuvylė, ir kas nustebino, paimkim po vieną žaidėją ir po vieną komandą, tai aš iš žaidėjų pasiėmiau aktorių. Juancho Hernan Gomezą. Ai, nusivylimas. Buvo Krūzą. Ančio. Jo, kažkaip. Aš net pamiršau, kad jis Eurolygui, nors vakar... Tu judėjo vakar, bet kai pasi... ir gerai vakar judėjo. Bet kai vasarą pasirašė kontraktą, tu taip negalvoji, kad tu jo nematysi. Taip, tikrai ne. Tai va, tai kažkaip pagalvojau, kad iš NBA atėjo žaidės, ilgametis NBA žaidės ateina. Nu, kažkaip atrodo natūraliai tikėsi, pinigai turbūt išsivaizduojasi irgi kosminiai, bet žaidimas tai... O komanda tai Milanas vis tiek ir šiaip diskutuodamas vat, su draugu Roku Jurgelu, jisai man mestelėjo tokį eliupą, iš kurio prieisiu prie faktų įdomaus.
pažiūrėjo Giorgio Armani net worth, tai turtą. Tai Giorgio turi pinigėlių truputį, 13 milijardų. 13 net, milijardų. Net truputį jis turi truputį, tai va. Ir šiaip yra tas toks įdomus dalykas, kad mes skaičių sunkiai suvokiam, mes suvokiam milijoną, mes labai stipriai nesuvokiam, kiek skiriasi milijonas nuo milijardo. Mes, žinai, vadinam vienus milijonieris, kitus milijardieriais ir mum abu jie yra turtingi žmonės. Jop. Bet nes nesuvokiam, kiek daug yra milijardas. Tai aš pateiksiu skaičių, kuris jokais, bet gal ir kažkiek iš dalies, pateisina mesinos pateisinimą Armani, kur mes sakom, kiek gali tas Armanis ten duotam mesinai daryti nesąmonių, kištos pinigus, žiūrėjom, biudžetas 33 berods šiemet buvo, apie 30. Ir tada paskaičiavau, kiek iš Armanio turto sudaro vat, komandos turėjimas duodant tos 33 milijardus, tai skaičius yra 0,0025% jo turto sudaro turėjimas šito žaisliuko. Nu ir o tas skaičius kažkiek čia, aš sakau, ir jokais, ir kažkiek tada pradėjau suprasti, kad ant kiek jam čia yra tiesiog pramoga ir tai jam nerūpi. Ir jam fainas tavo... bičas mesinas, jam su jo smagu turbūt gert vyną parungtynį ir viskas. Pratesint tavo mintį, tai jam tiesiog yra, ta komanda yra žaisliukas. Jam ta komanda reiškia rungtynės Milane, kas antrą savaitę, ketvirtadienį arba penktadienį. Afterukai. Taip, taip. Ir ateiti, pažiūrėti, praleisti gerai laiką, tai yra jo komanda, jis ten tų pinigų, jis net nejaučia. Ir čia yra, taip, būtent dėl to, Ettore Messina vis dar yra tenais treneris ir tas president of basketball operations. Nes bet kokioj, manau, kitoj Eurolygos komandai, organizacijai, tokie rezultatai tikrai nebūtų patenkinami su tai, kiek tų pinigų išleidi. Bet čia yra tokia gan... Unikali situacija. Jis ir su žaidėjais sakė kažkaip, kad artimai bendravo, kad eina ten su visais į kontaktą, kas atvažiuoja Milano. Giorgio? Jo. Tai kad jis ir rūbinė eina. Baigėsi du keliniai kartu su žaidėjais. Ai, net po dviejų. Taip, į lakrumą, jis eina iš karto. Aš esu matęs Milaną, kad teko daryti vieną kartą. Žiūriu, Giorgio irgi eina tarp šitų Foitmanų visų ten kartu. Po rungtynių būna, kad eina visiems paspausti ranką. Tai čia respektas, tai čia pagarba, tai valio, šaunu, kai tu turi tokį bosą, žinai, su tiek pinigų, kuris tave gerbė nepriklausomai nuo rezultatų, žinai, bet kad jis eina į lakrumą, tai čia faktas. Aš pasižiūrėjau prieš sezoną, ką mes Milanui piešėm, tai irgi apie top 5. Nu, pamėmė, mes apie tris bigmenus tada kalbėjom. Aš pamėmė 7 ar 8 vietą. Ai, tu gal žemiau dėl. Trys dideliai, jo, aš kažkaip kalbėjau tada, jo, kokį turės pranašumą, jie kaip galės nusimetinėti, kai Fotmanas išplės, kaip Miro ateis ir nusimes ir nugaras užais, ten Hansas dar jeigu judės, Jėzau, kaip mes ten gražiai kalbėjom apie juos. Ne, bet aš pamenu, sakiau iš karto, kad nu, per mažai gynėjų, nesvarbu, kad tu turi 7 žiauriai gerus puolėjus, ir, bet nu, tu neturi tų žaidėjų, kurie sukuria pranašumą. Ir tu pasilieki pangosą turėdamas tiek pinigų, kurį tu norėjai išmest vasarą. Tai, nu, ir tada žinai, kad bus traumų. Ir Billy Bernas, vienas iš tavo pagrindinių žaidėjų, žaidžia, nežinau, kiek sužaidė, 3 rungtynės Eurolygų šiam sezone. Tai va, tai... Bet mano nusivylimas ne Milanas, nes aš iš jų nesitikėjau tiek daug, kiek galbūt kiti. Tikėjausi, kad jiems bus sunku. Mano komanda nuliūdinus, tai Partizans. Jo. Sutapo nuomonės. Visiškai. Bet mane turbūt labiau nuliūdino jų komplektacija. Ir nesugebėjo jie pakeisti Matijas Olesoro niekaip. Pradėjimas sezono su Franku Kaminski penktoj pozicijoje yra... Kurį aš aploščiau, kaip minėjai. Apeitum. Ir nors dabar jis paskutiniu metu visai neblogai žaidė. Pradėjo judėti, gerai pradėjo judėti. Bet jo, čia podcastai visą įtaką daro žiniams, tikrai. Ir nu tiesiog, ir tas Bruno Caboclo pasirašymas, bandymas, kaip ir nebuvo blogas, bet kaip ir nedavė tų dalykų, kurių norėjo, tai sakau, mane labiau nuliūdino jų komplektacija, nes tu negali Lesoro bandyti pakeisti Kaminskį ir tada dar Caboclo pasirašyti. O vidim tai, Kaminskį nebent. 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 O žaidėjas tai Šabazas Neiperas. Zvezda fanai tiesiog kaip dievą, negali, sutiko, ne? Negali minėti jo vardo, nes labai labai... Bet vasarą tai kaip dievą pasitiko. Vasarą pasitiko kaip dievą, tai būtent ir dėl to, kad lūkesčiai buvo va čia, o kaip jis pasirodė yra va čia. Ir ne tik Zvezdai, bet ir Milane. Matėm, kad jis tiesiog jis nesigina. O kai jis nesigina ir tada dar polime rodo daug prastesnius skaičius negu praėjusiais metais, tai, na, kokia tada prasmė yra turėti tokį žaidėją Eurolygą ir man mums labai įdomu pasižiūrėti iš vis, kas norės jo iš Eurolygos klubų šią vasarą.
Jo, aš dėl nusivylimo, tai man irgi keistas buvo gal šiek tiek pasirinkimas. Dėl komandos Partizanas, vienareikšmiškai, kas buvo kalbama ir kas padaryta. Kemba Walkerio veikla Monake. Kai tu turi... Socialinis projektas, Kemba Monake. Kas čia buvo? Kas man gali atsakyti šitą klausimą? Čia net PR prasme, kas čia buvo? Neišnau, atrodo. Kas čia buvo? Nu, Basket News intervą pasidarė su Kemba. Kas čia buvo? Nes, nu visi mes kalbėjom, kojų nėra, nu gynybai nebus nieko, kūno nėra, greitis nebe tas. Daug nesitikėjom, bet kad ten tiek nieko. Išmest iš stoikės tritaškį, nu, ar tau dėl to reikia į Monaką važiuoti, ar Monakai to reikia? Gal ten verslą kokį plėtoja. Bet aš manau, kad nebuvo, kadangi komandai žaidžia gerai, tai toks kaip ir, nu, tą nusivylimą negali turėti. Gali žiūrėti iš tos pusės, kad jisai privertė Maiką Džeimsą sužaist geriausią savo sezoną Eurolygui. Nu, gal. Nors jisai buvo nesveikai nepatenkintas dėl to, kad buvo pasirašyta. Reiškia atvirai? Taigi buvo kalbų, kad... paims jo minutės dabar. Ne, jau perėsi kitą komandą vasarą. O, aš praleidau šitą. Ir vat gaunasi, kad jis atvažiuoja ir tada Maikas vis tiek sužaidžia geriausią savo sezoną individualiai. Kur tikrai gausi MVP, tai... jeigu pateks į Final Four Monakas. Tai tada tas. Buvo tai numatyta. Čia vienintelis. Kad tai sumotyvuos Maiką dar top. Bet iš kitos pusės aš manau, kad daug labiau yra nuliūdinusi žaidėjai vien dėl to, kad Monakas laimi. Tai reikia vis tiek žiūrėti tas komandas, kur, nu, Juančio, okay, bet irgi laimi komandą. Žaidėjai šiek tiek, jo. Bet tas pats Šabazas, nežinau, nu, tikrai galima rasti. Bet čia dar per pinigų prizmę gali žiūrėti, ir Kemba Walkeris turbūt ten nekainuoja tiek, kiek Juančio. Manau, turbūt kad taip, aišku. Gerai, apie pozityvesnius dalykus, nu, tai aš irgi drėpsiu pirmas tada. Aš spėju, kad darau spėjimą, kad kažkuris bent jau vienas iš jūsų dviejų turi Monekę, tai aš taip galvoju tada neimsiu. Tai tu turi Aleką Petersą? Ne, aš turiu Kinaną Evansą. O aš turiu Cody Millerį McIntyre'ą. O, tai labai įdomu, tai labai skirtingi. Okay. Nes galvau, kad Monekę kažkaip jums, bet aš tada pagau, kad mes greit labai pamiršom, kad Achillą nusitraukė Kinanas, žaisdamas nerealiai. Išsigydė Hilą ir žaidė dar nerealiau. Tai man čia, man nustebinimas turbūt. Nu, aš giliai širdį tikėjausi jo, kad jis atsigaus, bet traumų gerai žais, bet kad dar kilstels net savo lygį žaidimą. Nu neįmanoma nemylėti Evanso. Nu, jis yra, visi norėtų ir anuko, ir turbūt vyro, ir draugo, ir brolio. Manau, priimama yra labai kaip užgrįna pinigą tai, kad Evansas po tokios traumos grįžo taip greitai, taip anksti ir į tokią formą. Pamirštame tai dalykų. Taip, geras čia, taip. Geras Ario pasirinkimas, man patinka. Žilvinai? Aš lieku prie Kodi Millerio. Vidutiniokų komandai, nebūdamas pirmos jaunystės, tu... tai pasikeli savo kainą. Nežaidęs praktiškai top klubuose, Ispanijai ten žaidęs vidutiniokų komandai, su atrodo, taip žinai, net noris klausti, kur tu, Aleksai Mumburu, buvai tose rungtynėse ir kur tu, McIntyre'ai, buvai visą karjerą. Jeigu tu gali staiga bat sprokt šitai, kai tau jau 30 nebetoli, žinai, kaip taip. Žilvas naujas klausimas, sorry, kad pertraukiau. Kur dingo Aleksas Mumburu? Jo, ne, kas iškirto? Kas iškirto mūsų? Kur dingo Mumburu? Mūsų Mumburu. Bet kas tikrai, kas ten, ne, nebegrįžkim prie to Mumburu. Nu, tiesiog, suvalgytas buvo jisai. Jo, bet va tokia, žinai, va tokia, sakykim, kai tu progresuoji, kai tau jau nebetoli. Toli 30. Va tas man kelia žavės, žinai. Aišku, respektas didžiausias Evansui, po tokios traumos grįžti, jeigu tau ne 100 metrų bėgti, žinai, kad jeigu kojas laiko, tu bėgi, tiesiog tampi lyderiu po sunkios traumos, viskas čia suprantama, žinai. Bet va tokie žmonės, bandykim paieškoti analogų, žinai, gal ir prie to paties Monekės reikia grįžti, kai jis trečiam rūšiam ten Prancūzijos klube žaidžia už 3000, paskui užsikabina Manrezai, paskui išvaro į NBA, ten neužsikabina, grįžta į Monaką, irgi neužsikabina, ir dabar sprogės yra Baskonėje, žinai, tai va, gal irgi tokie pavyzdžiai, bet jų nėra daug iš tikrųjų, nepriklausomai nuo situacijos tavo aikštelėje, ar tu dažnai žaidi su kamuoliu, ar tu nežaidi dažnai su kamuoliu. Jordanas Teodoras atėjo į Baskonėje, suola gale, viskas. Laikai praėjo geriausiai, žinai. Vėlgi, pasirinkimas keistas kelintis abejonį. Na, aišku, ten su Čioza irgi toli neįsi, Howardas vienas neištrauks, Vanja neįžais visą laiką, tai metikas daugiau išreikštas yra. Tai va, tokia situacijose, kai tau 28-9 metai ir tu šauni taip staigiai į viršų, žinai, ir kai tu trauki rungtynės, kokioj komandai bežaisdamas, nu, kalbu apie high levelį,
ne kokį ten Andorą, žinai, žaisdamas, ar ne Palencijos Zunder. Bet kaip tai žaidi Baskonijoje, tai nu, man smagu, žavesys. Čia iš vienos pusės dar ir kur nustebino, nes jo, kaip ir minėjai, kad tokiam amžiui, iš kitos pusės, kad tai vyko Baskonijoje, jau turėtų 10 metų mūsų nebestebinti, kaip Baskonijoje. Vis ištraukė, taip. Ten tas sporto direktorius, aš nežinau, aš noriu podcast'o su jo, gal kur nors reikia susirasti. Tado, nežinau, paklausiu numerio, pačiatint su jo, nu ten genijus yra tiek ištraukta. Kas Augustai tave džiugino? Tai aš tiesiog turėjau pasirašęs Monekį arba Alekas Petersas, abu du verti. Vienas jau Žilinas pakalbėjo apie Čimą Monekę po tokio sezono Monake. Puikiausias pavyzdys, kaip kiek Eurolygoje svarbu atsidūrti teigiamui vietoj ir kiek yra svarbu teigiama sistema žaidėjai. Tinkama sistema žaidėjai. Taip. Bet, na, Aleko Peters irgi negaliu nepaminėti. Irgi brandus, irgi amžius. Būtent, bet tiesiog buvo Vezenkovo šešėlyje. Ir jam išvažiavus, na, tai, ką jis demonstruoja, tiesiog jo statistika, 26 minutės, beveik 14 taškų, bet jo procentai yra, kas man labiausiai dar didžiausiai įspūdį, tai yra 59% dvitaškiai ir 53% tritaškiai per visą sezoną. Wow. Tai jeigu mes kalbėtume dabar lapkričio mėnesį ir sakytume, kad va, turėjo tokį vieną mėnesį, tai sakyčiau, okei, įspūdinga, bet pakristė procentai. Bet kad jie išsilaikė, aš prisimenu, ten buvo 63-56 gal buvo vienu metu pas Petersą procentai. Tai jie išsilaikė... O baudelės kaip patenka į tą 59? Ne, 88 buvo. Ai, nu, vat porą baudų prametė būtų patenkęs 59. Nu, tas 53% taiklumas iš toli yra, nežinau, kažkas nerealaus. Tai aš gal net atiduodu jam vietoj Čimo Monekės. Ok, komandėlė aš taip Panathinaikosą pasiėmiau, kažkaip surinkt, kaip sakė, vat, kaip irgi Grigonį vasarą norėjo atsikratyti, dabar jau kalba apie, ten gal čia prateskim, gal draugaukim, žinai, ir surinkt 11 ir atvaryt Atamano, kuris iš vis čia kvestinuojama ar treneris, ir bam, viršui. Prieš sezoną turbūt kalbėjom, ir ten gvildenom tą mintį kažkaip, pao, turbūt klaustukas didžiausias, ar ne, nuo graikų derbio prasidėjo tada sezonas. Jo, ne? Ir gavo iš karto nulį. Jo, ir jie iš karto gavo nulį, ir tada kažkaip mes kalbėjom, arba to komanda sproks labai greitai, išsitaškysė tenai, Janakopolas išvarys toj pat visus, arba jie kaip tik susiklyjuos ir vat nueis. Ir kad likęs Marius ten tapo lyderiu vienu iš... Tai fantastika, kosmosas. Susiklyjavo greit, vat reiškia, tu gali surinkti komandą greit, ko Milanas dėja negali, ne sezoną, ne dviejus, ne trejus, prie kokio bebūtų trenerio, ar prie Mesinos kelis kartus iš eilės. Tai kuri tavo komandą žiūrėjai? Pritartum, ar turi savo? Aš nebuvau pasirinkęs kažkaip, pat dabar galvoju, nu, su to pao. Nu, kas čia džiugesys tavo? Kad Madridas aukštai, kad Monakas aukštai, nu, Barsa, nu, Barsa. Barsa kažkiek. Barsa. Bet dėl to, kad aš pats ją labai žemai vertinau prieš sezoną. Barsa, buvo, kas ir dar žemiau nuvertino, mes ją bandėm reabilituoti, bet ne iki tiek. Aš negirdėjau, gal... kad žemiau vertintų, negu aš 12 vietoj jas dėjau. Labai žemai. Jo, tuo metu. 7-8 kažkur. Mes kažkaip gal taikėm. Jūs bandėt reabilituoti. Jo, bet kažkaip, jo, Barsa sako, palaukti, jūs visi nusišneka. Jo, žinai, aš gal vėlgi sezoną norėtų sudalinti kelias stadijas. Iki kokių paskutinių, taip nuo kokio 20 turo, tai man Bolonija. Taip gerai atrodė. Pradžioj, pirmos sezono gerai... dalies, tai vienareikšmiškai. Jo, vienareikšmiškai man antros Bolonija. Nebe. Antros jos susimovė šiek tiek. Žinai, jo, tai laimėjo 5 kartus tik tais, žiūrėjau šią savaitę. Jeigu dabar neklystu, man atrodo 5 pergalės antram rate. 5-13? 5... Nuopolis. Ne, 12. 5... 11 dabar. Ai, dar nesibaigė. Bet tos dvi pergalės iš 5 buvo... vos tik prasidėjus antram turui. Tai per paskutinės... Ratui. Jo, tai per paskutinės 14 rungtynių jie yra laimėję 3 kartų. Jo, sėdo. Nu, tai išvedant vidurkį, gal tada... Nu, gal prie pato dar reiktų likti. Bet, žinai, nu... Ne, bet čia du variantai buvo. Čia kraštutinumas buvo. Arba tu sproksi, arba tu nueisi iki topo. Tai vat antras tas variantas. Ir toliau Atamanas ir rodinėja, ir Atamanas, jo, nebūtina. Toliau... kad finalą jie laimėjo vakar ir kad jie dabar bus antri ir kad jie Berlyną pasims, gal vėl, gal kažkas 51 įmes. Ar kai Marius papasakojo apie Atamano metodus, čia nespaudai, bet tik dar labiau tada galvoju, aš nieko nebesupratu apie krepšinį. Svarbu surinkti idėjus tinkamus. Kaip dirba, laimi ir tu saky, ką tu nori. Žaidėjus svarbu surinkti tinkamus. Gerai, padalinkim apdovanojimų. MVP. James ar Baldwin čia akivaizdu, nu, ar trečią turit variantą, ar tu turi trečią? Ta, aš antro net ten turiu variantą. Ne, aš irgi, nu, taip, Mike James, taip. Nu duokim. Jo, duokim. Nusipelnim. Net, čia net nėra ką. Duokim. Nu kaip, ne, yra. Kas?
Septinta vieta į Makabis. Nu, buvo, nu jeigu, jeigu ten kokią statistiką žiūrėt, duokim, duokim. Tai turbūt Boldino gal geresnė statistika, ar ne? Duokim. Bendrai. Naudingumas. Geresnė. Evansas trečias. Howardas rezultatyvesnis. Bendrai neplinkė vis tiek, ne? Maikas rezultatyvesnis, procentai identiški, asistai identiški. Plus all-time scoreris. Ir Maikas taip, taip. Daro mažiau klaidų. Tai vienintelis... Visa statistika lygi, Maikas turi vienu tašku daugiau ir daro klaidų mažiau, šiek tiek. Tai... Gerai, čia neturim ką diskutuoti, bet galim paminint Boldviną, prisiminti su Nano apsižodžiavimą Twitterį, kur, kur Boldvinas sako, aš esu geriausias skoreris. Ne, Nano sako, aš esu geriausias skoreris. Ne, ar atviršėjo. Atviršėjo, Boldvinas pasakė, kad geriausias skoreris. Ir Nano sako, kad tu čia šneki trijų taškų žaidėjų apie NBA turiu omeny. Yeah. Kieno komandų jūs? Boldvino ir Nano? Ne vienoj. Žilva neužsiemo tokiais nekalais. Visiškai, visiškai. Man kitas klausimas. Aš noriu, kad kuo tik daugiau tie žaidėjai taip kapotusi. Man. Tiesiog, jo, sterilų labai tauro lygoje. Vaikų darželis. NBA gita pas to. Bet įdomu. Kaip pasakyt, kad NBA nežiūri, kad nepasakant, kad NBA nežiūri. Vaikų darželis čia kažkas trash talkina Instagram'e. Ne. Aš tai noriu tiesiog serijos su Maccabi ir... Oi, čia saldų būtų. Šiaip 9% kad taip ir bus. Nes Pau, jeigu laimi lieka antrinės, turi tai breakerius. Oh, yes. O Makabis yra jau septintas. Yra septintas, jo. Makabi nejudinamas. Jo, bet Makabi turi plyną laimėti. Turi plyną laimėti ir iš karto laimės plyną, iš karto ant antros vietos šoka. Taip. Iš karto ant antros. O 90, kas laimi, taip. Šoka ant septintos, aštuntos pralaimėtojo. Taip. Jie žaisi su dešimtą, ne? Tai su... Ne. Septinta, aštunta pleinas, kas laimi tą grajų, iš karto šoka ant antros vietos, kur greičiausiai bus Pau, nukalęs Berlyną namie. Tada aštunta... O devinta, dešimta pleino, kas laimi, tai eina ant septintos, aštuntos pralaimėtojo. Kas devinta, dešimta pralaimi pirmą grajų, tiem sezonas yra baigtas. Reiškia, devinta, dešimta, kas ten bebūtų, jam reikia du grajus laimėti. Ką nulošti reikės Makabiui? Va taip ten sudėliota viskas. Kad Pau, ką jam reikia nulošti? Teoriškai, kas į aštuntą pretenduoja? Tai... Nu, gali būti Baskonė ten dabar. Baskonė arba Virtus. Arba Virtus, grinai dėl aštuntos vietos. Arenos, o arena, tai sakyčiau, nu... Grinai dėl aštuntos vietos. Makabis žaidžia Štarkę. Makabis laimės... Visą seriją žais išvyko. Žaidžia Štarkę. Makabis laimės plyną, bet seriją žaist prieš Pau be žiūrovų, kai tu žaidinamėtai. Jo, tas tiesa. Bet vėlgi plynas, nepamirškim, ten vienas mačas. Vienas, absoliučiai. Tai 2 valandų reikalas, žinai. Gali asveliui pralaimėti. O bet kam. Dėl Nano Boldino baigiant, tai argumentas tas NBA taškų vidurkio, nu, tai jeigu tu geras žaidėjas, žinai, tu adaptuojas, ne, tai pažiūrėkit. Adaptuojas Eurolygos krepšinį ir visi skaičiai ir šiaip bendrai, nu, vieną kasą Boldvinas. Tai aš tai nesprantu, kaip kam reikia žiūrėti. Bet tai NBA aš daugiau mečiau. Prieš 5 metus kas buvo čia, žinai, kaip... Kemba irgi prieš 5 metus kažkas buvo. Falų matavimasis. Kemba galėtų čia start savo žodį. Jau tokiais argumentais. Įsikiša jo, join the chat, žinai. Taip. Koks Monaka, ką tu čia 3-point shotas, žinai, Kendrick lygai. Kendrick Nunn added Kemba Walker to the chat. Ok, bičiuliai, aš galvoju, kad dar galim pabaigai klausimų. Jo, paserviruotų kažkiek yra mūsų vanas aikštelį. O tai čia tas rankšlaisis kam? Nu, čia toks jokingas. Nu, tai va, tas rankšlaisis bus neklausimam. Čia už klausimus duosim Olyrio kuponų, va, beje, čia galės ateit padainuoti žmonės, už kažką išrinksim. Deividas Andriuška čia tokį jokai, vakar Johnui Brownui nedametus baudos, po jos sekė smūgis savo į veidą. Ar Žilvinui pamačius šį epizodą kilo klausimas, kas iškirto Brauną? Tai čia atsakyti turbūt nereikia, bet jokingai atrodė, ne? Nes jūs taip... Iškumšio savo. Nepastebėjai? Nekilo klausimas. Pastebėjau Lesorą pikto. Vat Lesoras buvo piktas. Bet čia toks įdomesis epizodas. Irgi kažkai. Čia toks jokais Artūras Domarkas klausė, kas ilgiau žaidžia krepšinį, Žilva ar Haris su Augiu kartu sudėjus? Nuo kelių, Žilvinai, tu žaidi. Nu, kaip... Kada pradėjai lankyti? Nu, kada pradėjau lankyti? Pas Gintarą Leonavičių. Pirmoje klasėje pradėjau lankyti. Tai... tolimi 80 metai. Tai suskaičiuot nesudėtinga. Gerai. Už 15 metų gimė Augustas. Aš 20 metų. Jau mėtė. 20 metų žodin, tai aš palanu 7. Tai man išeina... 44 man išeina. O tu kiek? Aš... Jeigu 7 pradėjau... Gerai, Harry, greičiau, tai skaičiais matys, kad sunkiai, Harry. Ne, nu, aš galvoju, ar 7, jo, 25. Tai laimim prieš Žilvą. Tai mes vienais metais ilgiau žaidžiam už Žilvą. Gerbiu jūs. Wow. Visiems gerai, Žilva, kad va. Gerai.
vat, kas nežinot, vat, Žilva irgi vat, pastoja, dar juda kiek kada. Mes šiuo paskutinį kartą jau seniai bežaidėm, varėme kažkada. Tai Žilva, kaip juda, jį dengti yra užtinus antis dalykas, nes šiaip mėgstu irgi krepšį mes, ne tik gynybinis. Tai jeigu dar reikia ir Žilva dengti ir dar palime, kiek jis bėgioja, kokią energiją, pagarba Žilinai tau didžiausia už... Tokia, aš noriu pasenęs būt kaip Žilva. Tai jau sportuot laiks pradėjau. Tai jau nepasen geriau tada. Nu jo, vakar pralašiu. Nepasen. Rokas Jurgelas klausė, sveiki krepšinio eruditai. Čis apie... Ai, nu tai pirmą dalį atsakėm, kad Barcelonas žaidėjo Jokubaičio situaciją kitam sezonui ir būdami Žalgirio vadai siektumėt pasirašyti pagrindinį, tai mes šitą aptarėm. Bet yra antra klausimo dalis, kaip priimtumėt tokį pasiūlymą būdami Roko vietoje? Laiptelis žemyn, bet šansas tapti komandos vedliu, ar turint Barsos Fenerio variantus, liktumėt prie jų? Beje, Augusto Šuliauskas koloje pietus. Gražaus visiems savaitgalių. O. Tiesi skoloji Rokui. Pietus, tai susimastyk. O Žilvinai, kalbėjom. Jo, bet nekalbėjom Roko vietoj, ką tu darytum. Tai aš lieku prie savo argumentų. Tu norėtum pasitikrinti, kad... Man, tapt... aš visada už. Man reikia žaist, viskas. Ne, aš į komandą nežiūriu. Man reikia žaist. Aš visada renkuosi šitą variantą. Rokui siūlau rinkti šitą variantą. O aš renkuosi Roku. Aš Roku galim mes tik patarti. Aš Roku būdamas nesirenku šito varianto. Nes einu, pavyzdžiui, tarkim, Fenerį, ne, kurio dar neaišku, ar yra tas pasiūlymas. Buvo kalbų, kad vietoj Madaro, gal Rokelį visai matytų, kas labai logiška. Ir tada galvoji, eini į komandą, kuri pretenduoja titulą, kuri šiemet net gali laimėti titulą. Gali. Tarkim, į čempionišką tunį. Eini pas savo krepšinio tėvą, net ne trenerį. Tu žinai, jis žino tave, tu žinai jį. Pretenduoja į titulą už gerus pinigus. Ar eini pas trinkerį, kuriam tu gali net nesusivaibinti. Teoriškai irgi ne, taip nu, gali būti. Bet jeigu jis tave įma, tai jau... Jau tada jis turi... Jo, bet tu pas jį nežaidėjai. Nu, kažkiek ir aš nesakau, kad jo, kad greičiausiai jo, jeigu jis norėtų, tai ir matytų į komandą, bet, nu, žinai, visokių kibiršių gali būti. Nu, man pašaro, tai taip čia nesąmonės daro trinkieris, tarkim. Tai nežinau, man kažkaip visi argumentai atrodo, kad jeigu jau teoriškai rinktis ar Fenerio ir Žalgirio pagrindinis, Fenerio antras, aš tai imčiau Fenerį. Ką tu, Augustai? Na, jeigu čia taip be komandų, bet tiesiog kalbant apie ar žaist mažiau, bet komandai dėl titulo... Ar potencialiai prasilaužti? Ja. Ne, ar... aš vis tiek už Žilvos variantas. Žaist. To labiau, kad Rokas jau buvo kiek dabar sezono Barcelonai tokioj geroj komandai, kur nedaug žaidžia, tai manau, kad tada kaip tau jau kaip žaidėjo ateina tas laikas, kai tu tiesiog nori žaist, nori būti žaist. Žaist, reik žaist. Nori visų šviesų, kad ant tavęs kristų, o ne kad ant tavo... komandos draugo. Visigi esam tą praėję. Nu sunku ant solo sėdėti. Nu taip sunku sėdėti. Dirbi treniruotėse, varai. Tai Fenerys nemanau, kad sėdėtų ant solo. Ir tu sėdi ant solo. Nu, žinai, kai tu žaidi 25 minutės, žaidi ten kokių 12-13 minučių. Stiek. O kai žaidi dabar ten 8, tai... Nu, jau, yra tiesos, kad tu geras backupas ir tu žinai ir mes žinom, ar tu gali būti staras. Nežinom niekas. Bet... Tai vat būtent. Roland Schmidt tau gali pasukti. Tu žinok, pamėgink šitą. Nuvariau Žalgiriuką dabar. Staras esu čia, tiek dėmesio negavęs. Rimantas Daunys klausė, jaučiu pažįstamas to, ne? Nu, žinau. Sveiki krepšinio meistrai, visi žinome, kad po sporto būna ir banketas, jūsų nuomonė, koks olyri bare alus yra skaniausias. Nu, tai, Harry, man, čia tau klausimas. Tai trumpai atsakysiu, šaltas alus yra skaniausias. Mm. Net ir ekstra šaltas yra geriamas. Sunkiai, bet geriamas. Gerai, prie krepšinio. Ar Lietuvoje nepersistengta su jaunimo ruošimu komandiniam krepšiniu individualaus paruošimo sąskaita, Deividas Zaveckis klausė. Tai čia turbūt išdiskutuota tema jau, kur kad jau to viens prieš... Bet tos taisyklės vėlgi keičiasi. Ten buvo panaikinę, kad neleidžia dvigubinti. Kad aikštę negali gintis, kad spausti iki vidurio negali, spaudimo negali naudoti, berods. Tokia taip, negali taisyklė. Spausti jo. Nežinau. Ir spausti ir dvigubinti negali. 10 metų atgal tai buvo, man teko žaisti varžybose su penktokais, mažiukais, sporto mokyklai, kai dar dirbau. Tai spaudimo nebuvo galima naudoti iki vidurio linijos. Turėdavai leisti pradėti ataką varžovams. Ir tada jau. Ir tada tik asmeniškai gintis jokių aikščių. Tai čia ketvirtos, penktos klasės amžiaus tai maždaug. Deividui sakant, tai nepersistengiama, nes yra keičiamas teisyklės tam, kad būtų individualus meistriškumas propaguojamas. Jo, tikrai bandoma eiti link to tobulinimo individualaus meistriškumo jau kuris laikas. Bent jau su taisyklėmis, su žinai, žaidimu. Kiek treneriai irgi bando tobulėti, bet manau, kad vis tiek dar nepersilaužimai yra iki galo, kad vat, būtent jau žiūrėti tik į tai.
Nes vis tiek daug kas priklauso nuo tų rezultatų, tu ką pasiekė, jeigu tu mažesnė miestelė esi. Ypatinga sistema. Svarbu laimėti vis dar. Bet čia labai ilga tema. Ratas užsidaro. Žalgiris Monako, pirma rungtynių dalis, mes 30 taškų gaunam į žaidimą vienas prieš vieną. Tai vat atsakymas. Kad vis dėlto tu turi mokėti žaisti vienas prieš vieną. Ir jokių aikščių, jokių dvigubinimų. Kol kas duokim vaikam išmokti vienas prieš vieną. Aš galvoju, kad dar kas prisideda, užbaigiant šitą temą, prie individualaus žaidimo meistriškumo kelimo. Individualaus meistriškumo trenerių vis didesnis atsiradimas ir tas pats Tomas Purlys podcastuose kalbantis treneris irgi, kad vis daugiau atsiranda ir trenerių, kurie individual skills ir patys, man atrodo, vaikai vis daugiau papildomą eina padirbėti ant tų sveikintas ryškinys. Čia gal net didesnį įtaką negu tos taisyklės gali. Taip. Sirvytis, kaip kalbėjom, irgi yra jau tas produktas, kur pamatėm, ką reiškia, kai žmogus nuolat dirba ant įgūdžių. Taip. Apie NBA čia trumpas Justinas Ramanauskas, ko reikia Kings, kad jų žaidimas taip nebanguotų reguliariam sezone ir kad play-offuose kelionė nesibaigtų pirmam round arba play-ine. Tai Justinai gero Domanto Sabonio žaidimo, turbūt. Nu jo, sveikatos. Taip, bendraja prasme, bet... reikia, kad Sabas žaistų taip, kaip žaidžia reguliariam. Jo, bet nemanau, kad ta komanda yra pakankamai gaus play-ine Warriorsus ir jo. Bus sudėtinga. Ne, nebūtinai Warriorsus. Nu ir va, turim tokių kusinį neblogą. Vilius Nausėda. Daug trenerių, skautų, per brūkšnelį treneriai skautų, asistentų, būsių krepšininkų šneka apžvalgose, podcastuose. Aiškiai matosi, kad jie apie krepšinį ir jo taktikas išmano pačiu aukščiausiu lygiu. Pavyzdžiui, Augustas tarp jūs. Aplodismentai tau, Augustai. Ačiū, Viliu. Kaip manot, kuo išsiskiria aukščiausio lygio vyriausiai treneriai ir ką jie žino, ar moka, ar gali geriau negu va tie pagalbininkai ir krepšinio ekspertai, apie kuriuos va čia minėjo, kur podcast ir va tarp, kaip tu pavyzdys. Ir kodėl turime tokį limituotą kiekį aukščiausio lygio vyriausių trenerių. Tai čia turbūt šita Viliaus iškelta tema apskritai apie, kaip kalbėjom apie Tamaną, kaip apie trenerių instituciją vyriausio, kad ar apskritai ji nėra itin pervertinta, kad tarkim, žinai, yra, kaip pavyzdį irgi pateikė Vilius, atsimenu, Virginius Šeškus yra ir yra Mindaugas Brazys. Teoriškai krepšinio žinių bagažas turbūt akivaizdu, kad Mindaugo Brazio yra platesnis. Jis turbūt daugiau ir žiūri krepšinio, analizuoja, bet Virgis turi tą charizmą, su kuria laimi. Tai čia diskusija turbūt apie tą lyderystę, charizmą, asmenybę ir krepšinio žinių bagažą. Tai ir visgi, kad ant svarstyklių tą asmenybę... Viens kitą papildo, neišvengiamai. Be vieno negali būti kito. Manau, kad mumbrų derinių užrašai yra va tokie, va irgi va. Bet charizmas nėra. Už tai nėra rezultatų. Tai va, be vieno nebus kito. Tai aš galvoju, žinai, nebūtina tau geriausiai išmanyti visas taktikas. Nebūtina. Tiksliau, būtina, sveikintina, siektina, bet tai tau negarantuos geriausią rezultatą. Kaip tu sakai, žinai, irgi per mačą Valencijos su Osveliu, kai yra liaudžiškai tariam pizę, tai nepabraižyt kažkokį dalyką, ne to reikia, ne to reikia. O normaliai gerai aprėkti. Taip. Ir va to nebuvo. Ir va turim tą, dabar turim tą, ką turim. To nebuvo. Taip. Tai, žodžiu, atsakymas turbūt būtų toks. Nebūtinai tu turi išmanyti daugiausiai ir turėti storiausią derinių knygą, kad tu būtum ar lygos NBA ar bet kokio kito čempionato nugalėtų. Lemia ir tai, bet ne tik tai. Ką krepšinio profesorius Augustas į taip? Kad, ne, vis tiek geriausi treneriai turi ir geriausias žinias, bet tiesiog čia yra, manau, klausimas, kaip tu moki valdyti kitas asmenybės. Ir geriausi treneriai ne tik krepšinio, manau, ir futbolo, ir taip toliau per visą laiką yra įrodę, kad jeigu tu moki suvaldyti situaciją, bet kokioj vietoj, jeigu tu moki priversti visus 12 žaidėjų, bet ne 5, kurie žaidžia daugiausiai laiko, gerai jaustis ir kad jie priklausytų komandos dalim ir kad jie nekvestionuotų tavo darbo metodų, sukontroliuoti visą rūbinę, tai čia manau, kad atskiria tuos gerus trenerius nuo pačių geriausių, pačių puikiausių. Tai va tas dalykas yra žaidėjų psichologijos menedžinimas, tiesiog tvarkymas. Ir kaip tu moki suburt komandą lemiamais momentais. Tai čia manau yra tas labai svarbu kartu su tom visom žiniom, bet komunikacija su žaidėjais. Ne kiekvienas tikrai moka treneris šnekėti, ar net šneka su žaidėjais, būdamas trenerio. Ergina Taman, bendraimo. Tai vat būtent. Bet čia yra, žinai, čia yra išimtis iš taisyklės, kuris tiesiog suburia gerą komandą, leidžia jiems žaisti ir jie gerai žaidžia. Pini Geršonas į tą pačią, Atamanas, Sireika galbūt net.
Nežinau, bet man atrodo, kad nu, kuo toliau, to labiau daugiau reikia tos komunikacijos su žaidėjais ir ne visi tą daro, bet manau, kad tai atskiria tos, sakau, gerus trenerius nuo puikiausių. Aš manau dar sporto vadyboje, perkant žaidėjus prieš turbūt 10, 15, 20 metų, pažiūrėdavo ten highlightus, statistiką, nu highlightus gal taip. Nebūdavo, reikdavo susikarpyti. Taip, apie asmenybę niekas arba, nekalbėdavo. Jo, ir skambinavo ten tiesiog, geras, taip, jo. Taip. O dabar jau turbūt reta komanda nekreipia dėmesio, koks žaidės Žalgiris, jau patys žinom, kad faktas. Ne, labai visi stipriai. Tą daro. Visi tą daro. Jo, asmenybė, svarbu labai. Žaidėjo trenerio. Galim suskaičiuoti, kas sutvarkė Mike Jamesą ir kas jo nesusitvarkė. Kiek jis keitė komandų. Ir keitė komandų ne dėl to, kad blogai žaidė, dėl to, kad pykdavosi su treneriais. Tai va. Na, kad... Mike'ą Jamesą sunku perauklėti. Mike'ą Jamesą reikia duoti daryti. Jo, ir Saša irgi ten nebuvo rožiam klotasgi. Jų santykiai ten viską buvo tarp jų. Irgi buvo, bet vat, rezultatas yra. Reiškia, kompromisą pavyko surasti. Tai vėlgi, bendravimas tarp žmonių. Taip, reikia išauklėti taip, kad visi žaidėjai būtų kaip Jokičius. Vat, Tomas Balčėtis pasakojo podcast'e, kad Jokičius yra geriausias įmanomas komandos draugas. Tai tą progą vat, išvinioju. Tokį vat, rankšlostį, nežinau, kurią čia pusę. Ir noriu padovanoti tiem, kurie prenumeruosit, jeigu neprenumeruojat, pakomentuosit kažką, pagirsit Augustą, Žilviną. Ir Harį. Nepapeiksit. Ir Harį. Ir vat kažkam atiteks tas čempioniškas, kaip jau užvengiam prieš podcastą per šitą on-court towel. Tai reiškia toks, su kokiu prakaitą valosi rungtynėse ir Jokičius ir kiti. Tai ką, ačiū Hebrytė už aptarimą šį šeštadienio puikų rytą. Ir keliaujam savaitgaliaut. Gero skrydžio, gero savaitgalio. Ačiū iki. Visiems, kad žiūrėjot. Iki. Cibet. Lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.